Tai sveiki visi, kurie prisijungėte prie mūsų iš tiesų šitame sunkiame maratone, jau penkta paskaita po 2 valandas ir dar susirinka nemažai žmonių, tai iš tiesų labai džiugu ir aš labai tikiuosi, kad bus naudos iš to mano kalbėjimo. Tai šiandien penkta paskaita ir tai yra modernizmas lietuvių prozoje ir poezijoje. Mes pamažu judome ir kultūros epochų tokioje chronologinėje linijoje į sudėtingesnės temas, į šiuolaikiškesnę, galima sakyti, literatūrą. Iki šiol labiau orientavomės į tą daugiau klasikinę literatūrą, ar tai tautinės tematikos, ar tai tradicinių vertybių, renesansinę literatūrą ar panašiai. Ir šiandien mes jau kalbėsim apie modernizmą. Modernizmą lietuvių prozoje ir poezijoje. Kartu tai yra tokia įžanginė paskaita, ne tik šiandienos autorių analizai, bet ir kito antradienio analizai. Tai yra, kai mes analizuosime ekspresionizmą ir egzistencializmą. Tai Škėma, Kafka, jie taip pat yra modernistai. Tik aišku, vieną paskaitą visko neįmanoma sudėti ir taip šiandien nemažas iššūkis laukia 4 autorius aptarti, kuriems iš tiesų kiekvienam reikėtų turbūt net po kelias paskaitas, jeigu taip jau norėtume labai detaliai išsianalizuoti. Tai aš bandysiu apimti autorių tokią modernizmo literatūros gal įvairovę, taip aš sakyčiau. Tai pora prozininkų ir pora poetų, jie visi yra skirtingi ir kartu šiek tiek duoti papildomų kontekstų samprotavimo rašinių, tai yra papildomų kultūrinių tokių kontekstų. Tai vėlgi trumpas priminimas pirmiausia arba tiesiog nurodymai, orientyrai, kas yra tas modernizmas ir su kuo mes jį siesime. Pats modernizmas jis nėra nei vienalytis, nei labai lengvai apibūdinamas ir labai požiūrio taško, į kurį mes žiūrime. Mes jį žiūrėsim daugiau iš literatūrinės, tokios kultūrinės pusės ir filosofijoje jisai dar sudėtingiau yra suprantamas ir sudėtingiau vertinamas. Modernybė ir modernizmas iš tiesų yra skirtingas sąvokas turintys žodžiai. Tai modernizmą mes ir siejame su meno sritimis ir meno srovėmis, kurios prasideda maždaug nuo 20 amžiaus pradžios. O modernybė, tai čia jau netgi kalbama, kad nuo renesanso ji prasideda ir tai siejama modernybė jau su sudėtingesniais procesais, tai čia ir visuomenės technologizacija, racionalizacija, biurokratizacija ir panašiai. Mes labiau remsimės tą meno istoriją ir netgi, aišku, tas mūsų laukas yra pribotas mūsų privalomų autorių, tai šiek tiek ta modernybės vizija, kurią aš modernizmo, atsiprašau, vizija, kurią aš pateiksiu, ji jau ir tokia yra selektyvi arba atrinkta pagal tuos autorius, kuriuos mums padėtų tą teoriją atrakinti. Tai pirmiausia, šiek tiek apie patį modernizmą, kaip aš siūlyčiau jį suprasti ir kaip tada aš siūlyčiau tą analizuoti tuos kūrinius, tuos autorius, kuriuos mes esame numatę šiandien aptarti. Tai pirmiausia, pirmas dalykas tai yra individualizmas ir tai jau nebėra nauja sąvoka ir mūsų paskaitų cikle mes žinome, kad romantizmas yra modernizmo pradžia, tokiu pereinamuoju laikotarpiu ir individualizmas ateina iš tiesų iš romantizmo. Kad kiekvienas žmogus yra autonomiškas pasaulis. Bet tai yra modernizmo išeities taškas. Modernizmo literatūrą mes ir traktuojam tada, kai jau yra įvedamas individas ir kai suprantama, kad rašytojas rašo apie savo autonomišką pasaulį. Ir dalis to autonomiškumo, dalis to savitumo, specifiškumo, mano kaip asmenybės, ji yra ir universali. Ir kartu dalis yra labai subjektyvi. Tai yra dalis labai panašiai kitus, o dalis labai skiriasi. Ir va čia yra tokių labai daug problemų, yra ypač modernizme, tada kyla klausimas, o kaip yra su kalba. Tai mes šiek tiek ir pasikalbėsime, ar kalba atskleidžia mano savitumą, ar kalba atskleidžia mano universalumą. Tai yra tai, kuo aš esu panašus į kitus. Kitas dalykas, tai yra psichoanalizė. Iš tiesų jau modernizmas labai glaudžiai susijęs su Freudo psichoanalizė, su ta, pavadinkim taip,
pirmaisiais psichoanalizės daigais. Ši dabartinė psichoanalizė yra daug sudėtingesnis reiškinys, turi daug mokyklų ir Freudo tam tikros teorijos jau yra ir atmestos, bet apie autorius, apie kuriuos mes kalbam, ypač tarkim būtent altorių šešėliai, tai mes dar siesim su Freudu būtent, nes tuo metu tai buvo labai paplitusi ir didelį įtaką literatūrai padariusi teorija. Ir Putinas, aišku, studijuodamas užsienyje, tikrai ir Šveicarijoje, Vokietijoje, kadangi ir pats Freudas buvo austras, tai mes žinome, kad tame regione tikrai yra buvo paplitusios tos idėjos, žinomas, ir Putinas tikrai su jomis buvo mažų mažiausiai susipažinęs. O jų atspindžių mes tikrai galime rasti ir altorių šešėlį, tą šiek tiek parodysiu. Kitas dalykas tai yra antžmogis, tai yra stiprus ir nepriklausomas visuotinėmis dogmomis ir standartams nepaklūstantis individas, kuris ateina iš Nyčės filosofijos, ir šitą dalyką mes taip pat aptarsime. Ir ketvirtas dalykas, į kurį mes orientuosimės, labiausiai analizuodami Jono Aisčio eilėraštį, tai yra apie kalbą. Nereprezentuoja, tai yra ne veidrodinio atveju, tokio principo atspindi, bet sukuria naują, praktiškai naują pasaulį. Tai būtent šitos keturios tezės ir bus mūsų atraminiai teoriniai tokie išeities taškai, kurių mes ieškosime vieno ar kito ženklo tų autorių kūryboje. Tai dabar dar pabandykime išskleisti tuos visus keturis teorinius postulatus tokius, kad paskui mums aiškiau būtų, apie ką mes kalbėsime analizuodami tuos autorius. Taip, tai pirmiausia individualizmas ir akcentas, kad kiekvienas žmogus yra autonomiškas pasaulis. Autonomiškas tai yra atskiras, unikalus, savitas, nepriklausomas nuo kitų. Ir iš tiesų mes žinome ir dabar, yra kova už laisvės, už žmogaus teisės ir panašiai, tai būtent čia ir yra modernizmo vienas iš bruožų. Tai yra, aš esu laisvas kaip žmogus, aš turiu teisę rinktis savo gyvenimo būdą ir savo tapatybę. Ir didžiausia kova vyksta už tai, kad na, kas gali apriboti mano laisvę ir tai nėra prievarta. Tai čia mes matome ir iš politinės kairės ir iš politinės dešinės tokias diskusijas, tačiau ne mūsų paskaitų objektas. Tai kultūros istorija yra įprasta modernizmo pradžią sieti su trim tokiais pilioriais, tai yra Nyčia, Freud ir Markso. Menui didžiausią įtaką padaro pirmieji du, tai yra Nyčia ir Freudas, todėl mes juos labiausiai šiandien ir analizuosime. Marksas, aišku, irgi nemažą įtaką padarė ir filosofijai, ir literatūrai, ypač po to atsirado politinė, tokia politizuota literatūra, analizuojant žmonių išnaudojimą. Sovietmečio, aišku, ji buvo labai stipriai ideologizuota ir buvo paversta socialistiniu realizmu, tas toksai marksizmas, bet mūsų programiniams autoriams tas marksizmas nėra toks aktualus kaip meno analizės kažkoks principas išeities taškas, todėl mes jo ir neliesime, liesime Nyčią ir Freudą daugiausiai šios paskaitos metu. Ir modernizmo pradžia, kaip ir minėjau, laikomas romantizmas, kuris pirmiausia subjektą padaro autonomišką realybę, kiekvienas subjektas yra atskiras pasaulis. Tai čia tik tie patys akcentai pakartoti, dabar mums reikia eiti toliau. Jeigu kiekvienas žmogus yra autonomiškas pasaulis ir kelti klausimą, o kas tą pasaulį sudaro, iš ko jis yra sudarytas. Ir štai čia mes perinam prie Freudo, kuris mums ką sako, kad mes tik tai mąstymų savo dalį galim apriepti pasaulio, ir Freudas iš tiesų sudrebina galima buvo ta nuostata, kad žmogaus pamatas yra sąmonė, kuri sutampa su racionaliuoju pradu. Vadinasi, aš egzistuoju tiek, kiek mąstau. Mano mąstymas kiek apima tikrovės ir manęs tiek aš esu. Ir Freudas sako, kad na, tikrai taip nėra, mastau aš ir gebu apmastyti tik tai dalį savęs, ir labai nedidelę dalį savęs aš gebu apmastyti, o yra labai daug impulsų, nuslopintų troškimų, labai daug yra visokių traumų ateinančių iš vaikystės arba jau sąmoningoje gyvenimo dalyje patirtų, kurių mes nenorim prisiminti ir mes juos nuslopiname.
Bet ta energija, kuri yra nuslopinta, čia veikia pagal fizikinį dėsnį, kad energija niekur nedingsta, tik transformuojasi į kitas formas. Tai čia labai panašiai ir Freudas analizuoja, jisai sąmonę, tai yra tai, ką mes mastome, tai, ką mes sugebame apčiuopti savo protų ir, ir analizuoti, jisai vadina ego. Pasąmonė tai yra it mūsų visi impulsai, it impulsai, kurie įvairūs instinktai, impulsai, nuslopinti troškimai ir panašiai. Ir paskutinis dalykas tai yra super ego, o super ego tai yra kultūrinės vertybės įvairios. Mes dar šiek tiek apie tai plačiau pakalbėsime. Bet Freudas šiame paskaitos taške mums labai svarbu suprasti, kad sudrebinama yra klasikinės filosofijos ir psichologijos pamatas, kad mąstymas geba priepti tikrovę. Kad mąstymas geba priepti tikrovę. Taip, čia tiek techniniai nesklandumai. Taip, tai dabar kas yra ego, ar ne, dar smulkiau paaiškinsime, kas yra ego. Ir ego arba aš, latiniškai tai yra aš, ar ne, mes sakom egoistas, egocentrikas, tai yra tas, kuris į aš susicentravęs. Tai psichoanalizė šiek tiek kita prasme, tai yra pagrindinė psichika valdant instituciją ir pagrindinės funkcijos stebėti, analizuoti aplinką ir vidinį pasaulį. Aš egzistuoju tiek, realiai aš galiu apibūdinti save ir savo tapatybę konstruoti pagal tai, kiek veikia mano mąstymas. Ir šita iš tiesų vat, struktūra, kurią aš ir pristatau, jeigu taip jau žiūrint iš kart į praktinį jos panaudojimą, kad ne tik kultūriniam išprusimui būtų, bet nesunkiai gali būti panaudojama ir literatūroje įvairius kūrinius analizuojant. Šiandien labiau mes orientuosimės į Liudo Vasario istoriją. Aš paskui pateiksiu nuorodą į dar tokią išsamesnę paskaitą, kurioje analizuojamas tik Liudas Vasaris iš šitos teorijos. Bet tarkim, mes galime analizuoti ir Katiliškio personažus, netgi ir Sruogos atveju mes galime analizuoti psichoanalizę pritaikyti, orientuojantis į tai, kad žmogaus ego ir superego pralaimi it. Sužokiu, bet šitos teorijos pritaikymas jis yra pakankamai, sakyčiau, talpus. Arba škiemą, pavyzdžiui, irgi mes galime analizuoti tą traumuoto, savęs organizuoti negalinčio personažo portretą, vadinasi, jo ego yra labai silpna, jis yra labiau it žmogus, nes ego negali sustyguoti visų tų impulsų. Taip, tai paskui it pagal Freudą, tai yra instinktų ir su jais susijusios energijos sankaupa, tai yra nesąmoninga psichikos dalis, joje kaupiasi visi jausmai, kurie kaupinti. Tai čia aš jau minėjau, per daug gal aš ir neanalizuosiu, tiesiog palieku skaidrę, kuriam laikui, kad jeigu norėsite labiau pasidomėti, galėtumėte atsisukti įrašą ir prisistabdyti. Superego tai yra vidinis cenzorius, būtinas, kad žmogus galėtų egzistuoti sociume, visuomenėje. Tai yra visokios vertybės ir taisyklės, kurios riboja žmogų, kurios neleidžia mums elgtis taip, kaip mes norime. Pavyzdžiui, na, pykčio metu norėtųsi nužudyti arba sunaikinti savo oponentą. Bet aišku, superego užblokuoja šitą dalyką ir po to įsijungia protas, kad nu, supranti, kad diskusijos arba susierzinimo metu tu vis tiek turi elgtis pagal taisyklės, neleisti savo instinktams tavęs ir aistroms tavęs valdyti. Tai čia yra tas vadinamasis superego arba super aš. Taip, tai jeigu taip jau iš karto taikymas ar ne, bet šitos teorijos, tai mes matome, Antaną Garšvą aš pavadinau it žmogumi, nes jisai nesuvaldo savo psichinių impulsų. Jo ego ir superego yra geriausias įrodymas, kad superego labai silpnai veikia, o id dominuoja. Liudo Vasario atveju atvirkščiai. Superego yra labai stiprus ir dominuojantis romano pradžioje, o tarkim romano pabaigoje jis jau yra mažiau veikiantis, labiau pradeda ego veikti, nes ego siūlo išeities taškus, kurie padarys Liudą Vasarį laimingą. Tai lanksčiai tai reikia pritaikyti šitą teoriją, ir nebūtinai vien tik Liudui Vasariui, kaip ir minėjau, ir kitiems autoriams mes tą galim padaryti. Bet svarbu, kad būtų na, toksai vaizduojamas romane, bent jau žmogaus psichikos kažkokie tai procesai analizuojami, ir ne, kad nebūtų ten koks nors Henrikas Radauskas, kuris estetinį įspūdį kūrė ir mes jam pradedam taikyti tą psichoanalizę. Ir aišku, kaip ir minėjau, ta psichoanalizės pati pradžia ir dabartinė psichoanalizė jau yra
stipriai ir pasikeitusi, bet vis tiek šitos savo bazės ji nėra nei paneigta, nei ją labai įmanoma paneigti, kad šita struktūra tikrai dominuoja ir mes ją nesunkiai galime pastebėti ir savo gyvenime, ir juolab literatūroje. Po to ten jau galima į Jungo archetipių teoriją, į Adlerį, nervingą į charakterį ir panašiau keliauti, bet jau tada specifiniai tokie dalykai, kur reikia atskirų paskaitų tam pažiūrėti, kaip mes literatūros praktikoje galim tą pritaikyti. Tai aš nesu nei psichoanalitikas, nei psichiatras, nei psichologas pagal specialybę, bet yra tokia literatūros teorija psichoanalizė ir štai mes ją tikrai galima pritaikyti analizuojant kūrinius, tai mokyklos kontekste. Aš siūlau ir pasirinku tokį patį paprasčiausią galbūt variantą. Jeigu jau šitas dalykas jums suprantamas, tai aišku, ten galima tada jau pasidomėti ir kitais dalykais, jeigu atrodo jis per daug ribotas. Toliau persikelkime į antžmogį. Ne, tai vadinasi, žmogus nebėra tai, ką masto ir nebėra tik tai jo vertybės ir ta tiesa apskritai apie žmogų nėra labai aiški, nes nežinia, kas ateina iš mūsų pasąmonės. Tai antžmogis tada atsiranda, antžmogio teorija, ir tai yra Nyčės teorija, kad stiprus žmogus nepriklausomas, žmogus visuotinėmis dogmomis ir standartams nepaklūstantis individas. Ką mums to reikės? Mums to reikės pirmiausia analizuojant taip pat Putino eilėraščius porą simbolistinių, kur, na, ant žmogio ženklai labai, labai ryškus buvo. Liudas Vasaris gal ne taip yra ant žmogio tą savo teoriją išskleidęs, bet tarkim, Vergas ir pesimizmo himnai tai tikrai turi Putino šitų ženklų ir mes juos bandysim atskleisti. Keletas Nyčės citatų, kurios gali jums, na, vėlgi ir praplėsti kultūrinį akiratį, bet taip pat gali būti sėkmingai panaudoti ir rašiniuose, tai tas praktinis lygmuo, ar ne, kurio mums taip pat šitose paskaitose neišvengiamai reikia. Tai nėra faktų, yra tik interpretacijos ir turbūt jau prisimenate iškėjama baltoj drobulėje iš tą frazę, garšva pasako šitą frazę, tik tai kita forma, kad nėra tiesos, yra tik interpretacijos, jeigu neklystu taip. Toliau legendinė frazė Dievas mirė. Klausykite, antžmogį skelbiu. Ir kas yra tas antžmogis? Antžmogis, aš taip kalbėjau Zaratrusta, tokiame tekste yra paskelbtas. Aš myliu tą, kuris gyvena, kad pažinimo siektų, kuriam pažinti maga, kad kada nors čia antžmogis gyventų. Tai čia tas antžmogis iš tiesų yra susijęs ir su tuo freudinstinė psichoanalizė. Mes nesunkiai galime matyti, kad skelbiamos tos pačios tiesos. Tai yra, kad Freudas neskelbė, kad reikia atsikratyti vertybių. Bet Nyčė, bet Freudas pastebi, kad už psichoanalizės, už pasąmonės, slypi tam tikri impulsai, kuriuos reikia kontroliuoti ir kurių žmonės dažnai gėdėsi. Tai Nyčė siūlo nesigėdyti, save pripažinti tokį, koks esi. Taip interpretuoti galima antžmogį. Įsižiūrėti, jeigu visuomenės normos riboja tavo saviraišką, tai tu būsi stiprus individas ir darysi tai, kas tau reikia, o ne kas visuomenį reikia. Tai aš kaip ir minėjau, čia visiškai priešingas kontekstas ir diskursas, nei mes kalbėjome apie krikščionybę, kur yra skatinamas pasiaukojimas, savęs įsižadėjimas, kuris veda į prasmę ir pomirtinį gyvenimą, aukštesnę prasmę. Nyčė kaip ateistinio tokio mąstysenos skripties rašytojas, taip galima sakyti, neigia tokią transcendenciją, kaip dievybę kažkokią. Ten Zaratrusta ir sako, kad man nerūpi jėgos, kurios žarnyno aš ištirti negaliu, žodžiu, kad jeigu to dievo nėra, nes aš jo negaliu matyti ir panašiai. Tai dievo mirtis reiškia, kad realybė modeliuojančia jėga tampa kūrybinga savęs nebintis asmuo ranžmogis. Aš pats kuriu tą tikrovę. Man nereikia normų, man nereikia standartų, aš pats žinau, ko aš noriu ir pagal juos galiu gyventi pagal tuos savo norus. Tai šiek tiek kol kas rezervuosim šitą ranžmogio teoriją ir grįšime prie jos, kai analizuosim. Analizuosime iškėjamos baltą drobulę. Taip, kas toliau? Būtent dar Nyčės keletas tezių, komentaras dar apie tą Nyčią, kuris gali jums padėti. Tai būtent, kad pasaulis praranda universalumą ir labai svarbu, kad pasaulis tampa tokių subjektyvių vaizdinių ir perspektyvų koliažu. Kad tai, ką aš kalbu, tai nebūtinai yra visuotina tiesa, tai, ką aš kalbu, yra tik tai mano patyrimai ir mano asmeninis pasaulėvaizdis. Įsivaizduokime, jeigu kokią nors situaciją mes interpretuojam, pavyzdžiui, kodėl aš
kalbu ir galims atrodys kartais neįtikinama, tai vadinasi, jūsų patirtis ir jūsų gal vertybinė sistema kažkaip kitaip yra sujungusi ir jūs kitaip tą pasaulį matote, subjektyviai matome. Todėl ir Nyčė tas toksai relativizmą įveda, kad nėra universalių ir objektyvių tiesų. Yra tai, ką mes interpretuojam pagal savo pačių patirtis. O tos patirtis yra labai skirtingos, tai tas pasaulis labai skirtingas. Tai pagal vieną tvarką gyvena tik menkystos, galima taip sakyti, Nyčės tokia perfrazuot, ir vergai minios žmonės, virš kurių iškyla antžmogis. Ir antžmogis tampa retos žmogus. Nyčė sako, kad tai buvo tokie kaip Napoleonas. Napoleonas Bonapartas, tai yra tie, kurie sugeba užkariauti ištisą pasaulį. Taip, jeigu kils klausimų, tai Viktorija jau yra įrašysi čatą nuorodas, tai yra būtent įslido platformą, juos užduokite ir paskaitos pabaigoje aš pabandysiu juos atsakyti. Tai antžmogių tampa retas ir tikslas permastyti savo laikotarpio vertybės dogmas ir jomis nusikratyti liko pranugario nešama našta. Tikrai nesiūlau Nyčės perimti kaip kažkokio vertybinio orientyro, ir kaip romantiškai ir maištingai jisai atrodytų. Arvydas Šliogeris yra interpretavęs jį kaip pažemintųjų ir outsiderių filosofą, tai yra tie, kurie nepritampa prie kitų ir todėl susikuria savo išskirtinumo mitą. Kita vertus, na, tai yra tiesiog, galima suprasti kaip mąstymo provokacija, kad nereikia pasitikėti besąlygiškai brukamomis tiesomis, kurio gali pasinaudoti įvairios institucijos. Šito teorijom juk jūs galite pasinaudoti rašiniuose ir kaip papildomo kontekstą samprotaudami, rašydami įžangas, stiprindami savo privalomų autorių kūrinius ir panašiai. Tai žodžiu, aš panaudosiu kaip teorinį pagrindą savo paskaitoje, bet patarimas yra toks, kad na, bandyti dar išeiti už tų ribų ir panaudoti rašiniuose būtent kaip papildomą argumentavimo kontekstą. Paskaitos pabaigoje dar mes tokį rašinį šiek tiek pažiūrėsime ir ten bus dar kita modernios filosofijos rūšis, kuri oponuotų iš tiesų antžmogio teorijai, būtų dialogo koncepcija. Tai mes matysim, kad modernizmo laikais atsiranda labai daug teorijų, labai daug mąstymo perspektyvų ir čia net galima juose ir pasimesti. Tai aš pabandžiau parinkti tokias iškesnės, kad nesujauktų to literatūros sumanimo lauko ir kad neįvestų kažkokių labai sudėtingų terminų, nors aš suprantu, kad tai jau nėra modernizmas toks lengvas dalykas ir čia jau reikia ir abstraktesnio mąstymo gebėjimų. Tai aš bandysiu kiek įmanoma aiškiau kalbėti, o kai aistį analizuosim, tai aš sakyčiau, net tikras įžeidimas poetams, bandysiu poeziją moderniai išversti vos nei būtinę kalbą. Tai iš karto atsiprašau kūrybingų žmonių, kurie galvoja, kad to negalima daryti, nes tikrai yra poetų, kurie mano, kad apskritai interpretuoti poeziją tai yra nuodėmė. Bet dėja, na, nežinau ar dėja, aš nepasakyčiau, kad tai yra nuodėmė. Tiesiog literatūros pamokos mums moko išaiškinti prasmę, o tą prasmę mes aiškiname tekstuose, bet galime aiškinti paskui ir net ir analizuodami savo pačių vidinį pasaulį. Tai bet kuriuo atveju poezijos interpretacija yra vertimas, vidinio pasaulio vertimas. Tai tuo mes irgi užsiimsim ir būtent ten ateis kalbos problema, nes ką modernizmas iškelia, tai kad kalba neatspindi tikrovę, o ją sukuria. Čia jau romantikai pajuto, modernistai dar labiau tą išpuoselėjo. Tai iš kur tai ateina? Aišku, viskas yra labai sistemiškai susiję. Jeigu nėra vienos tiesos, jeigu tikrovė yra tik projekcija, aš matau vienai. Tikrovė. Tada mes suprantam, kad tikrovė vis dėlto turi objektyvų pagrindą ir jeigu taip mane remtų prie sienos pasakyti, kas yra objektyvu, tai yra objektyvu mūsų pojūčiai. Tai yra kokios spalvos, rega ar ne tenai klausa. Ir turbūt čia ir reikėtų sustoti, nes jeigu sakysiu skonis, tai vienam vienas skanu, kitas neskanu. Jeigu sakysiu klausa, tai vienam tai, ką girdi, yra gražu, kitam negražu. Netgi tai, ką mato, galime apibūdinti spalvą, bet pavyzdžiui, daltonikai nemato spalvų. Vadinasi, mes prieinam prie to, kad labai sunku kartais apibrėžti, kas yra objektyvu, kas yra asmeninė interpretacija ir modernistai tuo ir žaidžia, gal net kartais paskui
visas tas žaidimas išauga į postmodernizmą ir paskui galiausia net ir postmodernizmas pradedamas kritikuoti, kad yra žaidimas dėl žaidimo ir mes jau pradedam neigti tai, kas realiai tikrai objektyviai egzistuoja. Niekas negali paneigti faktą, kad dabar mes susirinkom paskaitojus ir jie klausom. Taip, bet vis dėlto modernizmo pradžioje tai buvo toksai nauja vizija, naujas suvokimas mene ir buvo bandoma atskleisti savo subjektyvų individualų pasaulėvaizdį. Ir tada prieinama kalbos problema. Jeigu tai yra, nėra jokio objektyvaus pagrindo, tai ką tada į ką nurodo mano kalba? Į mano vidinę tikrovę. O kaip kitam suprasti mano vidinę tikrovę? Kaip man perteikti jausmą? Tai nėra taip labai paprasta. Yra tokia hermeneutikos teorija ir yra Friedrichas Schleiermacheris, kuris sukūrė tokią labai paprastą klasikinę meno sampratą, romantinę. Kad iš tiesų menininkas pajunta kažką tai, jisai užfiksuoja išraiškos formoje ir galiausiai perdoda ir skaitytojas ima ir supranta tai, ką menininkas užkodavo. Tai čia būtų tokia patirtis, išraiška ir suvokimas, tokia darni sistema. Bet paskui, aišku, atsirado teorijų, kurios pradeda neigti šitą, nes sako, na, aš tai, ką aš suprantu literatūroje, tai aš suprantu net ne kito, suprantu pat save. Dėl to vidinis pasaulis priklonto rašytojui, o kalba visiems yra universali ir literatūra visada tik iš dalies išreiškia tą mano subjektyvumą, vadinasi, prasmė priklauso nuo skaitytojo. Ir va čia mes ir baigim tą teorinę dalį ir bandysime dabar žiūrėti pirmiausia į poetus, kaip jie tą kalbą panaudoja. Tai va nuo šito aspekto, nuo kurio mes baigim ir pradėsim tą praktinę paskaitos dalį, tai yra tie akcentai, kad kaip poetinė kalba sukuria pasaulį, kaip sukuria naują tikrovę. Ir tada kelsime dar ir Jono Aisčio, kai analizuosim poeziją, kelsim tą kalbos problemą, kiek iš tiesų ta kalba gali atskleisti mane kaip subjektą ir ar poeto rašytojo sumanymai yra realizuojami. Ir apskritai, o kokios kalbos reikia, kad aš galėčiau papasakoti apie savo jausmus? Ir tiek priežasčių, ir tiek niuansų, kad mums labai dažnai reikėtų net ir ieškom metaforų, ieškom palyginimų, kurios mums sustiprina. Štai tada meninė kalba ir mums padeda, nes ji niuansuoja mūsų vidinį pasaulį. Poezija yra tam tikras vidinio pasaulio niuansavimas. Ir tai, ką mes būtiniam frazėm pasakom, ai čia man skauda, arba čia kažkur sunku krūtiniai, tai poetai, aišku, vizualizuoja tam tikrais vaizdais, kurie daug arčiau priartėjame mes įvairiom asociaciniais tinklais priartėjame prie to, surandome tokį vaizdinį kažkokį atitikmenį tai būsenai. Tai dabar Radauskas. Keliaukime mes prie Radausko, kuris iš tiesų irgi yra toks išskirtinis atvejis mūsų poezijoje. Ir aš jį vadinu įspūdžio poetu, naują pasaulį kuriantis įspūdžio poetas. Ir pabandykime dabar pažiūrėti, kaip mūsų literatūrologai jį atspindi. Iš karto aš bėgsiu įvykiams už akių ir pasakysiu, kad iš tiesų Radauskas yra įvairesnis, negu aš jį pristatysiu, nes yra tikrai ir eilėrašių, kuris netampa socialiniu kritiku. Pavyzdžiui, Marionečių naktis, kuris kritikuoja tą tokį pasidavimą gašlumui žmogaus, virsma tokių geismų tenkintojų maldai blondinę, kur irgi, na, kaip ir estetizuojama erotinis geismas, bet tarsi irgi rodoma, kad visą tai veda į pražūtį, galim, na, ne tik į pražūtį, bet į tuštumą. Radauskas yra turbūt vienintelis lietuvių poetas, kuriam apibrėžti nepadeda jokie įprastiniai kontekstai iš mūsų literatūros, arba idėjų istorijos ir jokie apmąstymai apie didžiąją tremties katastrofą, mūsų tautos likiminę kryžkelę ir panašiai, sako Rimvydas Šilbajoris. Ką dabar reiškia šita citata? Tai kad Radauskas, nors gyvena labai sudėtingų laikotarpių, tai yra antras pasaulinis karas, tremtys, emigracija priverstinė ir taip toliau, bet jo kūryboje praktiškai neatsispindi šitie istoriniai įvykiai. Jisai kuria kažkokį estetinį savo pasaulėlį. Toliau Vytautas Kubilius dar labiau pabrėžė, kad literatų sambūriuose jisai Radauskas šaiposi iš lietuviškų eilių sentimentalumo, naivios žaliojo sodžiaus adoracijos padrikos formos, nes jau praėjo laikas, kai visokiojo formos anarchija buvo madoj.
Tai ką čia norima pasakyti? Iš tiesų norima pasakyti, kad tuo metu mes žinome, kad labai buvo paplitęs ir avangardiniai judėjimai, kurie eksperimentavo formomis. Ir kartu dar vis ta sentimentali, sakykime, patriotinė linija, kuri labai idealizavo tą tėvynę ir kaimiškąją patirtį. Lietuvius kaip kaimo žmonės vaizdavo lyrikus. Radauskui buvo atgrasi ir viena ir kita forma. Taip, tai dabar aš galvoju, gal iš karto galim ir pažiūrėti per pavyzdžius, man atrodo, bus daug geriau pažiūrėti per pavyzdžius, atskleisti tą Radausko kitoniškumą. Tai mes pirmiausia turime tą maironišką, tokią lyrišką gamtos vaizdavimo būdą. Ne? Pavasario saulė prašvito myliai ir juokės širdį vilioja, iškilo į dangų aukštį ir versiai, čirenas parneliais plasnoja. Na, radauskiškai žiūrint, tai yra romantinė, tokia ganėtinai sentimentali lyrika, kur viskas reiškiama tiesiogiai, visokiais sušukimais ir paskestama sentimentų sraute. Kiek kitaip mes matome pavasarėjimas Binkio. Va čia yra formos anarchija. Tai, ką vis buvo pasakyta, ką Radauskas vadina formos anarchija. Tai pavasario... plikė ir gyvaplaukius, nėra jokios estetikos, tai yra sąmoningas noras reaguoti į romantikus, į maironį, jį išardyti, žaisti štai tokį kultūrinį, literatūrinį žaidimą. Tai tos siekia avangardistai. Toliau, neoromantikai. Neoromantikai, ar ne? Čia štai turim Bernardo Brazdžionio eilėraštį. Jisai, jie ketina dar grįžti prie šaukio štautą, GPU užguitą ir blaškumą į trūdienio lapus, į naują vieškelį, į naują būtį, kur niekad šiaurus vėjai neužpūs. Prieš sovietinę sistemą kvietimas maištauti bent jau savo dvasę, nesupanašėti su sistema, toks ideologinis, patriotinis eilėraštis, kuriuo kviečiama sukilti ir savo dvasioje nepasiduoti. O Radausko dainos gimimas, aš nestatau namų, aš nevedu tautos, aš sėdžiu po šakom, akacijos balsu. Ir išsižadama pretenzijų. Aš nestatau namų, tai aš vadinasi, neturiu jokios pragmatinės naudos ir aš nevedu tautos, aš neturiu jokių ambicijų, patriotinių ambicijų keisti pasaulį, telkti tautą. Mano tikslas yra kurti grožį. Mes vėliau tą ir matysime. Tiesiog atsisėsti, jausti, kaip man gera, kaip man malonu, aprašyti savo įspūdžius ir tai tokiu būdu išvaduoti save iš kasdienybės. Mes neanalizuosime eilėraščio pasaką, nes aš tikiu, kad tikrai jūs puikiai jį žinote, pasaulio netikio pasaką tikiu, tai čia programinis eilėraštis dar tarpukariu parašytas ir jisai atspindi tą, kad jisai tiki pasaką, jisai tiki vaizduotės pasaulio, kuris padeda išvengti iš visų šitų ideologinių vertybinių klausimų. O kodėl? O dabar pasižiūrėkime į mūsų Lietuvą šiais laikais. Kiek daug ideologinių stovyklų, vieni paradai, kiti maršai, vieni kitų nekenčia, nori išžudyti ir panašiai ir taip toliau. Ką Radauskas pasakytų? Jisai sėdė po šaka akacijos baltos ir jisai atsiriboja nuo to pasaulio, kuris pjaunasi, kuris siekia eliminuoti idėjinius priešininkus, kuris nesugeba susikalbėti. Jisai sėdi savo grožio pasaulyje ir mėgavaisi. Tai gal čia toks šiek tiek primityvokas tas mano pavyzdys, bet gal padės tokia konkretika jums geriau įsivaizduoti tą Radausko pačią koncepciją. Iš kur ta koncepcija ateina? Tai pirmiausia, dar porą tezių apie Radauską. Tiesiog gal paliksiu skaidrę, jeigu norėsit pasiskaityti, nes realiai tai aš viską čia ir pasakiau, kad jis atsisako ir neoromantizmo, ir atsisako ir avangardizmo. Neoromantizmo dėl sentimentalumo, avangardizmo dėl formos anarchijos. Kiti dalykai, kurie mums galėtų padėti dar tokį solidesnį kontekstą parašyti, tai tas apolitiškumo kontekstas, kad Radauskas akcentuoja, kad poetas turi atsiriboti nuo bet kokios ideologijos ar net filosofijos. Tiesiog, va, aš kaip ir minėjau, atsiriboti nuo tų ideologijų, kurios, tarkim, dabar mūsų visuomenėje labai skaldoja. Ir kalbėti apie grožį, kalbėti apie tai, kas yra tiesiog jaudina sielą ir mintis. Tai apolitiškas menas neturi tikslo veisti vertybės, vienyti tautą ar puoselėti tradicijas, jis įsiklauso į pojūčius, jutimus ir įžodina tai, ką poetas tuo metu jaučia. Tai Radauskas yra vadinamas pirmojo estetizmo atstovu Lietuvoje, jį galima taip vadinti, yra
Dabar keletas to estetizmo konteksto aš gal labiau praskleisiu, nes kitus kontekstus, manau, kad ir vadovėlėje neblogai galima pasiskaityti ar rasti kituose šaltiniuose, o šitos estetizmo kontekstas toksai gal ir naujesnis ir netgi jums gali tapti papildomu kontekstu, rašant meno temą arba menininko paskirties temą. Tai Walteris Peteris, estetizmo ideologas, jisai teigia, kad žmogaus egzistencija yra pasmerkta irti laiko sraute ir nuolatinė kaita daro mus tragiškomis būtybėmis ir jokia etika mums nepadės. Vienintelis būdas sustabdyti laiką ir patirti jokio moralizavimo, jokio tautos tilkimo nereikia, nereikia čia aiškinimo apie vertybinę degradaciją, ką daro Šekspyras, vis tiek mes mirsim, vis tiek laikui nepaklusim, bet jeigu mes bent jau patirsime tą grožio momentą, bent kelias akimirkas per dieną grožėdamiesi menu, jau mūsų siela palengvės, jau mums bus lengviau gyventi ir mums geriau iškesti tą bėgančio laiko pajautimą. Menas dėl meno, mes toliau galime keliauti toliau ir estetizmo pranašas, tokius vadinamas estetizmo pranašas, toksai kūrėjas Teofilis Gotie, turbūt taip reikėtų prancūziškai sakyti, jisai sukuria menas menui koncepciją ir pagal kurią žodžių funkciją nereprezentuoti tikrovę ir idėją, o sukurti estetiškai paveikų tai buvo populiari. Bet paskui, kai prasidėjo visokie totalitariniai režimai ir panašiai, supratome, kad vis dėlto vien tik grožio pasaulio neužtenka. Alberas Kamiu, kaip tik savo kalboje, mes kalbėsime apie ją, labai kritikavo šitą teoriją ir sakė, kad vadinasi, rašytojas vengia įsipareigoti, o rašytojas turi įsipareigoti ir nežaisti tik tai grožio pasaulyje, nes jeigu nebėra rašytojo, kuris kritikuoja visuomenę, gali atsirasti tie, kurie pasinaudos jos apatiją, ir įgis tokią galę, kuri gali tapti destruktyvi. Bet kamiu vėliau, kol kas Gotijo ir Radauskui šitą koncepciją buvo labai artima ir patraukli. Tai estetizmo filosofija artimuose Radauskui lėrašios, aš kaip ir minėjau, aš ir analizuosiu tuos, kurie yra artimi estetizmo filosofijai. Nes nu, tiesiog dėl paskaitos ir laiko stokos labiausiai įsigilinsim tą Radauską kaip įspūdžio poetą. Ir jo tikslas rasti kalbą, kuris sklistų įspūdžių ir pojūčių ritmu, nes mes suprantam, kad vienais ritmais sklinda mūsų protais, kitais ritmas sklinda mūsų pasąmonėje esantis visokie srautai. Ir Radauskas tarsi bando atrasti tuos ritmus, stimuliuoti pojūčių ir jausmų pasaulį taip, kad mums kiltų grožio įspūdis. Tai įspūdis sužadina vaizduotę ir jį transformuoja realybės ženklus į naują estetinę tikrovę. Nauja estetinė tikrovė. O čia gal ir sudėtinga mums suprasti, nes mes esame įpratę gyventi kasdienybėje, o čia atsiranda naujas pasaulis, pasakos pasaulis. Kuo jisai įdomus, neturi jokios naudos, ar ne čia tas tradicinės, pavyzdžiui, nors matematikų ir humanitarų mūšis. Vieni kitiems turi įrodinėti, ko jie tenai naudingi. Ir humanitarams prikišama, sako, kad jūs tik tai jūs nekuriat pridėtinės vertės ir apskritai neaišku, kuo jūs užsiminėjate. O mes užsiminėjom kuo grožio kūrimo. O jūs pažiūrėkite, kaip grožis parduodamas šiais laikais. Ar met, aš šiek tiek aiškiai jokauju. Grožį galima parduoti. Ir menas vis dar pardavinėjamas ir kūriamas. Jau nekalbu apie tai, kad mes labai dažnai perkam tai, kas yra estetiška ir yra gražu. Vadinasi, tas estetika yra labai svarbi mūsų gyvenime, bet menų kūriama estetika, aišku, yra atsiejama nuo komercijos ir Radauskas kaip tik ir akcentuoja tą, kad iš tiesų tokia kaip ir palengvinimas. Ir jeigu grįžtume prie būtent Peterio minties, kad tai padeda iškesti tą tokią skurdžią žemišką egzistenciją, šiek tiek paįvairinti ir pagražinti. Tai mes galime ir panalizuoti porą eilėraščių dabar. Tai būtent dainos gimimas, kurį aš netgi sakyčiau, kad šalia pasakos jisai būtų antras programinis Radausko eilėraštis. Tai dabar labai trumpos replikos, tokios kaip analizuoti, apskritai toks gal kaip ir patarimas, kaip galima analizuoti eilėraštį. Norim ar nenorim, ypač mokykloje, kai mes dar nesam įgudę labai ir ar nesam geri filologai, ar nesam įgudę skaityti poezijos, vis tiek yra reikalingas vertimas į tą mūsų šiek tiek būtinę kalbą. Nors aš žinau, kad poetams nelabai patinka, kai kuriems ir jie sako, kad čia vos ne poezijos, kaip jie sako ironiškai, tokį terminą griežtą, kad pavartoja, kad čia yra kastracija poezijos. Ir
profesorius Kęstutis Nastoka irgi yra pasakęs, kad, na, kuo mes užsiminėjom literatūrologai, tai yra prasmės aiškinimu, prasmės iškodavimu. Ir profesorius sako, kad iš tiesų jo kaip mokslininko pareiga yra versti poetinę kalbą savo kinę kalbą. Tai aišku, mes negalim čia užsiminėti semiotiką, nes tai yra labai sudėtingas mokslas, bet mokykloje mes jau bent turėtume pabandyti išsiversti į tokią būtinę kalbą. Tai todėl ir Radauskas, ir Aistė, aš bandysiu taip jau labai tokiam paprastais terminais maždaug paaiškinti ir pabandyti, siūlyčiau visada bandyti apsirašyti eilėraščius taip vos ne po posmelį ir po eilutę, kad mes matytume, kaip šiek tiek keičiasi tas prasmės kūrimas. Tada mums aiškiau taps apie ką tie eilėraščiai. Gal tada pajusim ir pačios poezijos grožį, pamilsime ir paskui vėliau net nereikės jokių čia vertimų. Arba tiesiog praktiniais sumetimais mokėsime, žinosime, apie ką eilėraštis, mokėsime parašyti rašiniuose. Dabar porą tezių, ar ne, apie tą dainos gimimą. Aš nestatau namų, aš nevedu tautos, labai aiškus pareiškimas. Aš nesiekiu praktinės naudos, nenori būti tautos vedliu. Užtenka Lietuvoje tautos vedliu, čia visi poetai praktiškai veda tą tautą. Ir kaip nenuveda, niekur taip nenuveda. Nu, čia aš ironizuoju, aš pridinu savęs. Ko aš noriu? Aš sėdžiu po šakos akacijom baltos. Aš noriu mėgautis grožiu. Man grožis yra pati geriausia ir didžiausia vertybė. Tai būdamas gamtos apsupti, visai savo pojūčiais jaučiu grožį, taip tarsi sako subjektas. Ir vėjas dangiškais jos lapus atklysta, ir paukštis čiulbantis joj suka savo lizdą, ir skamba medyje melodija tyli, o aš klausausi ir užrašau smėlį. Ir vamzdį paimu. Tos grožis tarsi įkvepia rašyti, sukurti nežemišką pasakišką pasaulį, nes ten ūžia debesys, grojanti, dainuojanti kalva, persikeliama į vaizduotės pasaulį, lygiai tas pats kaip ir pasakoje, ar ne, eilėraštyje, kur pasaulio netikėjo pasaka, mirga pasakos, toks mirga lietus pasakos pasaulyje. Ir tai suteikia vidinį malonumą. Atkreipkim dėmesį, kad vėlgi yra pojūčių stimuliavimas. Kaip yra patiriama gamta per regėjimą, lytėjimą, klausą, grožio suvokimas ateina ir tada tas subjektas tiesiog mėgaujasi, galima taip sakyti. Tuo grožiu. Toliau gėlė ir vėjas. Apskritai man labai gražus ir šmaištus eilėraštukas, mes čia galime įskaityti ir netgi ir vaikams siūloma įskaityti kaip tokios labai gražios poezijos į variantas. Kažkas išvygi net ir seksualinių potekščių su eilėraštyje. Bet aš tiesiog jį kaip estetinio įspūdžio poeto tokį pavyzdį panalizuosiu. Kas padaro įspūdį? Tai yra gėlė ir vėjas. Paimta labai paprasta kasdieninė detalė, tai yra gėlės pražydimas. Bet pažiūrėkime, koks spektaklis ir koks žaismingumas čia yra pasiekiamas. Ne? Gėlė pasakė vėjui, kad jis pražys rytoj, o vėjui pasigirdo, kad ji pasakė tuoj. Tas pakuždėjo brolio, o brolis dar kitam, jauniausiam ir linksmiausiam, kvailam ir nerimtam. Rimavimas, ar ne, tas gretutinis rimavimas pirma ant. Labai greitą aš tokį ritmą. Ir tas atvarė debesį ir ėmė pilti lietų ir saulė krosnį išpūtė, kad ji karščiau spindėtų ir visą kaimą sujaukė ir duko be galvos ir trankės klausinėdamas, kurios jį bus spalvos. Tas nekantrumas, ar ne, toksai galima sakyti, nekantrumas įjungiamas ir nutarė nelaukti, pražyst gėlė gera ir plyšo drėgno pumpuro žalia skara. Gėlė baltai pražydo ir baltą gėlę tą, lingavo vėjas šaukdamas balta, balta, balta. Na, čia mes turime ką? Tiesiog paprastą gamtos detalę, pražydimo momentą. Ir iš to padaromas ištisas įspūdingas spektaklis, galima taip sakyti. Tai žaisminga atmosfera kaip sukuriama, būtent nesusikalbėjimo situacija, žodis tuo išgirstamas kaip rytoj, tas tokia dinamiška veiksmų kaita atskleidžia, judru, kaita yra fiksuojama, kuria ir atskleidžia judrumo reiškintys veiksmažodžiai. Saskambė melodingumas ir panašiai, tai ir sukuriamas toks būtent įspūdingas estetinis spektaklis, galima taip sakyti. Tai va čia šito skaidrės dar paliksiu porą sekundžių, kad jeigu norėsit. Jūs galėsite pasistabdyti iš to įrašo.
Toliau lietus, irgi labai gražus eilėraštis, vėlgi mes matome paprastą gamtos reiškinį, tai yra lietus, atrodo lyja ir kasgi čia gražaus, arba kas čia yra ypač dabar, kai toks gražus oras buvo ir pradės lyti. O pasirodo, šito galima padaryti vėlgi, atskirą pasaulį sukurti. Lietus plonoms stikliniam kojom po visą sodą bėginėja, lazdyna žalios, žalsvos šakos moja, džiaugsmingai krūpčioje alėja. Miško aikštelėje senas beržas iškėlė žalią keurą skėtį ir iš vandens purienos veržės pasaulį auksu sužavėti. Geltonų vingių žaibas lėjas nurieda dundesys platus, po visą žemę bėginėja stikliniam kojomis lietus. Čia vėlgi, kaip yra pasiekiamas tas efektas? Tai estetizuoti galima būtent estetizuojamas kas. Tai yra paprasčiausia iš lietaus lyjimo padaromas gražus estetinis vyksmas. Vėlgi tas pats sąskambis, tas pats dinamiški veiksmažodžiai, labai gyvos ir turtingos gamtos vaizdas kuriamas. Ir nieko čia nepridėsi. Jeigu mes esame įpratę to eilėraštį analizuoti ir dažniausiai ieškoti temos idėjos, ar ne kaip koks nors Maironio eilėraščiuose, taip niekas tavęs nemylės, kad čia įkvepia tautą ir taip toliau. Tai čia eilėraščiai, kurių analizė baigėsi ne kažkokia tai išvada, kad žmogus turi daryti tą ir tą, o tiesiog labai gražiu įspūdžiu, kad koks gražus yra lietus, kaip gerai yra stebėti lietų, koks jis žaismingas, vat, grinai sukurti įspūdį. Ir dar čia porą eilėraščių, bet jau tik tai kaip tezės tokios kelios, kad estetizuoti galima ne tik tai, kas gražu, bet ir kas iš pirmo žvilgsnio atgrasu, pavyzdžiui, girtuoklį. Girtuoklis grįžta namo. Jam grindinys kaip ratas sukas, jis stumdo lempų spinduliai ir mažas auto kaip šuniukas įpuola lodamas žaliai. Tas girtumo įspūdis kažkoks tai yra įgyja tam tikrą estetinę potekstę. Ir ten paskui įsijungia dar kažkokia šeima, kuris merkia tą girtuoklį ten tokių papildomų sudėtingesnių kontekstų, bet pats faktas yra taip, kad visa tai net ir tokia situacija yra tokia, taip labai žaismingai analizuojama. Tai, kas rodos, tai yra kasdienybės dalis, įgyja estetinį įspūdį, jeigu sugebės įsijausti į stebimą objektą situaciją, ir tai mes matome šventėje parke. Pažiūrėkime, kad įsivaizduokime, kodėl mes laukiame, kad masiniai renginiai prasidėtų vykti, kodėl mes norime tų susibūrimų einame į koncertus. Ogi ten yra įspūdis, ten yra tas kasdienybės grožis, galima taip pasakyti. Kas yra kasdienybės grožis, tai yra, kai mums yra gera, kai mums nereikia spręsti egzistencinių problemų, ūkio reikalų, galvoti apie tai, kaip užsidirbti, kaip valgyti, kaip tvarkytis namus ar kažką tai daryti. Tiesiog tai yra kasdienybės lengvumas, kasdienybės grožis, kurio mums karts nuo karto labai reikia. Tai šis klumpantis muzikos ritmas ir lengva lyg pukelis širdis, lyg pukelis, kur sukas skrisdamas ir nežinoma ateitis. Viskas labai gražiai, šventė pa. Estetizavimą, ne, kad tai tiesiog šventė išgyvenama kaip tam tikro grožio patyrimas. Taip, ir su Radausku mes čia ir baigėme. Aš turiu tokią pastraipą, kurėjo portretas lietuvių literatūroje. Į čia pasirimta yra dainos gimimu. Labai, manau, puikiai pasirimta. Tai aš gal tik taip paskaitysiu patį teiginį ir jo pagrindimo raišką. Ir dar šiek tiek pakomentuosiu. Priminsiu gal, kaip su ta raiška reikėtų mums dirbti, kad literatūriniuose rašiniuose mes pasiektume maksimalią kokybę. Tai lietuvių literatūroje randamas ne tik tautą telkintis ar kančios įkvėptas kūrėjas, Radausko eilėraščio dienos gimimas, pabrėžime, kūrėjas neturi tikslo telkti tautą ar kalbėti apie kančias, jis kuria meną dėl grožio. Menas menui, koncepcija. Taip, ir pavyzdžiui, kontekste būtų galima ir panaudoti tą Gotie būtent koncepcija. Čia pasirenkama šiek tiek kita pozicija, pati tokia ideologinė pozicija, kad Radauskas nesiekė tų tikslų puoselėti tautą ar puoselėti tradicijas. Tai yra tam tikras santykis su tradicija nurodomas, tada įvardymas, kad estetizmo tikrovė, estetizmo atstovas. Ir mes turime gana neblogą kontekstą. Tai yra ir srovė įvardinti, ir dar santykis su literatūros tradicija, taip gal netiesiog įvardintas. Vadinasi, kontekstas yra tikrai geras. Kaip yra pagrindžiama, kad kūrėjas kuria meną dėl grožio, tai pažiūrėkime, man asmeniškai labiausiai patinka, kad estetinės pagavos stiprumą patvirtina eilėraščio sintaksė, trys posmai parašyti kaip vienas sakinys, tai simbolizuoja nesutramdomą įkvėpimą. Tai dabar atkreipim dėmesį, kaip mes dirbame su raiška.
Pirmiausia, mes įvardinam tą raiškos priemonę. Tai gali būti laikas, tai gali būti erdvė. Šioje vietoje tai yra sintaksė. Tai yra sakinių ilgumas. Vadinasi, raiškos priemonė yra sintaksė. Kitas etapas yra parodyti, kur čia, kokia sintaksė, pacituoti tą priemonę. Jeigu sakot, kad metafora, tai nurodykite, kokia metafora. Jeigu sakot, kad yra sintaksė, tai kokia konkrečiai sintaksė. Tai posmai vienas sakinys. Tai čia antras etapas. Ir trečias dalykas – išaiškinti funkciją. Išaiškiname funkciją, kad tai yra nesutramdomas įkvėpimas. Viskas. Labai gerai atskleista, sakyčiau, raiškos sąsaja su idėja. Štai tikslas literatūrinio rašinio iš tiesų yra bent užkabinti šitą lygmenį, jeigu tikimės aukščiausių balų. Tai yra, kad būtų raiška, ne šiaip paminima, kad daug epitetų, daug ten retorinių sušukimų ir daug ilgų sakinių. Na ir kas, kad daug. Tai daug kur ilgų sakinių yra. Bet kokia funkcija, koks tikslas to yra. Tai būtent simbolizuoti nesutramdomą įkvėpimą. Tai prie šito dar mes grįšime prie tos raiškos, nes aš kitame rašinyje, kur yra šimtukų įvertintas tas literatūrinis rašinys, matysime, kad laikomasi to paties principo. Tai tik tai dar priminimas dėl pastraipo, aš palieku čia tiesiog jūsų savianalizei šitą pastraipą. Mano galva labai gera pastraipa dėl to, kad viskas yra labai susieta, struktūriškai sukabinta, sąvokos nepametamos ir mes matome, kad einame per grožio, menas dėl grožio, pirmiausia, kontekste nepametama ir paskui eilėraštį analizuojant taip pat nesutramdomas įkvėpimas kūrybinės galios, kurių tikslas yra kurti grožį. Estetinės pagavos stiprumas, kaip sakant, atskaidžiamas. Tai vadinasi, gilioji struktūra labai gerai organizuota šitos pastraipos. Taip. Tai čia su Radausku ir dar tokia kaip ir lentelės pabandžiau pastruktūruoti, jeigu mums reikėtų koks vat apie tuos menininkus pakalbėti, ar ne? Tai autorius, kūrinys ir menininko tikslas. Tai iš ties tokią lentelę aš padėliojau, kad jums dėl sąsajų gal būtų lengviau ir patogiau rašyti tokiomis temomis arba panašiomis apie menininką, apie įkvėpimą ir taip toliau. Tai Marionis, taip niekas tavęs nemylės, aukotis dėl tėvynės ir sukelti tokiai aukai, sutelkti tokiai aukai. Skaitytojui dovanoti jausmą ne kaip egzistencinę, o kaip estetinę patirtį. Sudėtingas teiginys, bandysime mes įsiaiškinti, ką tai reiškia. Ką reiškia skausmą, kančią išgyventi kaip estetinį objektą, o ne kaip egzistencinę kančią. Tai mes puikiai suprantam, kad egzistencinę kančią išgyventi yra labai sunkia emocija. Bet išgyventi dramą per meno kūrinį jau yra tokia estetinė lengvesnė patirtis, kuri net labiau džiaugsmą tokį nuskaidrėjimo įspūdį suteikia. Bronius Krivickis partizano mirtis, saugoti istorinę atmintį, įkvėpti, aukotis dėl kilnių tikslų, menininko tikslas, ir Putino altorių šešėlį realizuoti talentą, savo talento nerealizuojantis menininkas negali būti laimingas. Koks tikslas? Realizuoti talentą, kam to reikia, kad būtum laimingas. Tai mes matome tas tokio teiginio formulės. Tikslas – realizuoti talentą, taškas. Toksai vidutinio, sakyčiau, sunkumo ir lygio teiginys, bet jeigu mes sakom, kad be to nebus laimės, be to nebus prasmės, tada jau mes įvardinam, o kam tas talentas reikalingas, mes atliekam daugiau loginių procedūrų ir sutitengesnėm lygmenyje samprotaujam. Kaip mano būtų interpretacija. Škėmos balta drobulė, kuriant pasiekti autentiškumą, sukurti tobulą eilėraštį, kuris garantuotų autentiškumą, to siekia garšva. Tūla, koks menininko tikslas. Ir mes kalbam apie tūlos pasakotoje, kaip tą, kuris rašo užrašus. Ir jisai sako, kad tai yra užrašai, sujaukti užrašai apie tūlą. Tai fiksuoti ir impulsyviai užrašius perteikti skaitytojų visiškai autentišką autoriaus patirtį, pojūčius mintis nemoralizuoti. Taip pat autorius pasakotojas yra kaip tekstų autorius ir jisai fiksuoja ir užrašo autentišką patirtį necenzūruodamas jos savo tuose užrašuose ir savo laiškuose tūlai. Tai mes būtent pasakotoją turėtume imti kaip menininką. Nes jeigu imtume Kunčiną kaip menininką, tai ta būtų demaskuotis ten sovietinę sistemą, atskleisti, kaip ji represuoja autentiškumą, maištauti prieš sistemą ir taip toliau. Tai visada žiūrėkime, jeigu yra kūriniai apie menininkus, žiūrėkime, ko siekia autoris, o ko siekia menininkas personažas. Ir Ivaškevičiaus Madagaskaras, jeigu imtume Ivaškevičių kaip menininką, kuris šiaip yra mūsų kultūros lauke ir jis turi tą savo tokią pat poziciją,
tai yra kritiškai reflektuoti, stebėti kultūros erdvę ir kritiškai reflektuoti. Ir menininko tikslas neleisti stereotipams įsigalėti. Bent jau aš tai taip Ivaškevičių skaityčiau ir jo kultūrinė veikla, kai jis nuolat kritikuoja tam tikras na, tautiškumo apraiškas, kurios jo manimo yra sentimentalios, būtent įvairias socialinės problemas, ten antisemitizmą ir taip toliau. Šitą prielaidą mano galva patvirtina, kad tai yra menininko tikslas yra dekonstruoti visuomenę, priversti ją susimastyti ir neleisti įsigalėti stereotipams. Tai va šitą lentelę, man atrodo, visai na, neblogai, sakyčiau, dalį paima tų eilėrašių, kurie kalba apie menininką. Neįtirpiau, bet gali būti ir Sigitas Geda, kuris, pavyzdžiui, savo eilėrašius ir Lietuvos atsiradimas ir... Ir taip, Lietuvos atsiradimas ir dabar užkrito eršio pavadinimas ir tas pats giesmė apie pasaulio medį, jisai būtent kūrė tokios gaivališkos istoriją turtingos Lietuvos vaizdinį. Ir net tai būtent menininko tikslas iš tiesų yra išsklaidyti dvejones ir taip pat atkelti, na, galima sakyti, tam tikrą savivertę sunkių istorinių laikotarpių. Apie Sigitos Gedos tam tikrą tokia, būtent tokius poetinius tikslus sudėtingus sovietmečio metu ir sudėtingą raiškos formą mes dar kalbėsim kitą savaitę ketvirtadienį. Ne, atsiprašau, už dviejų savaičių. Taip, ir su Radausku čia mes ir baigiame. Tai dabar galim keliauti toliau. Tai Radauskas, kuo susijęs yra su tuo moderniu. Pajautą. Jis jau yra tas toksai individas, norintis jausti grožį ir nesiorientuojantis jokias objektyves, visuotinas tiesas, jokias ideologijas, tai yra politiškas rašytojas, politiškas poetas, kuris kuria savo labai savitą poetinį pasaulį, kuriame tiesiog gera būti. O taip galima tuo ir apibendrinti. Poezija, kurioje gera būti. Patenki į tą vaizduotės pasaulį ir tau yra tiesiog gera. Ir to užtenka. Ir nereikia ten jokių idėjų ir ideologijų. Aistis yra sudėtingesnis mūsų variantas, jis jau yra neuromantikas, jis tai ir Radauskas nuo neuromantikų atsiriboja, o Aistis jisai na, palaiko romantinę tradiciją ir jam būdinga ir ta romantinio menininko samprata kaip to, kuris aukštesnės įžvalgos yra paprastai žmogeliai. Tai dabar ką mes turime Aistis, tai yra išpažintinės lyrikos kūrėjas eksperimentuojantis eksperimentuojantis kalba. Kalbiniai eksperimentai. Dabar mes bandysime tą ir išsiaiškinti, kokie tie kalbiniai eksperimentai čia yra ir bent kelis mes juos aptarsime. Tokia neįprasta kalbėjimo būda. Kaip kalba apie jausmus, pavyzdžiui, Maironis arba na, Maironis iš tos individualios romantinės poezijos mes tik tai jį analizavome. Na, dar ir Adomas Mickevičius šitokį ir mano stepėse, arba kokiuose eilėrašiuose meilės, ypač eilėrašiuose, jeigu skaitėte, jie kalba labai atvirai. Tai Aistis irgi palaiko šitą kalbėjimo atvirai poziciją, bet jis ieško kitų šiek tiek raiškos formų ir gilinas į tą vidinį pasaulį ir mato, kad sentimentali kalba, gražus įvaizdžiai, jausmingi palyginimai, ne visada padeda išreikšti tą vidinę būseną. Kartais reikia stipresnių įvaizdžių arba net stipresnės kalbos. Kartais reikia net tokių būtinių intarpų arba būtinių detalių, kad tu atskleistum tos tikrovės atgrasumą. Tai jisai įvairuoja, galima taip sakyti, labai įvairus poetas ir labai vertinamas literatūrologų, laikomas vakariečių lygio, tai yra, kitaip sakant, modernizmo kriterijus atitinkančio poetu. Ir jisai kartais renkasi atvirą jausmingą kalbėjimo būdą, ypač tarpukario poezijoje įkūrina lyrinį eleginį, liūdną eilėraštį, kuriame dažnas ir lyrinio subjekto skausmas ir kančia. Čia ateina ir iš asmeninės patirties, jisai labai patyrė nemažas patyčias ir mokykloje, bent jau kaip tyrinėtojai jo pabrėžė. Ir, na, toks buvo labai intravertiškas, jautrios sielos žmogus ir ta kančia jam eilėrašiuose išreikšti kančią, matyt, buvo labai ir paranku. Arba tos tapo tokiu būdu išreikšti kančią. Kubilius teigia, kad Aistis siekia tiesiog užkalbėti kančią sidabrinių eilėrašio skambesių. Tai mes apie katarsį, kai kalbėsime, matysime, kad yra atviras jausmingas kalbėjimo būdas, ir tiesiog norima jau nebemaskuoti nieko savo jausmų, labai atvirai išreikšti, ką aš mastau.
Tačiau yra ir kitų raiškos būdų. Tai jisai naudoja netikėtus jausmingai lyrikai neįprastus motyvus. Jo poezijoje labai svarbus netikėtumo efektas, paradoksas, ekspresyvumas. Čia citata yra iš Viktorijos Šeinos ir Manfredo Žvirgždo straipsnio apie Joną Aistį. Toliau, jo eilėraščiuose dera atvira emocija ir būtent tas toksai subtili intelektualinė kultūra, balansuojama tarp eilėraščio išpažintinio žaidimo kaukėmis. Ir kas mums labai svarbu, pavyzdžiui, kai Karavaną skaitysime, kad gausu estetizuotos pasakos bruožų ir nuovargio nerimo tragiško susidūrimo su kasdienybė ženklais. Tai va čia vat karavanas ir yra tas pasakiškumo motyvas, jis ateina ir iš neuromantinės, iš romantinės tradicijos, jeigu taip jau reikėtų mums kontekste literatūrologinių terminų panaudoti, bet na, paimti pasaką ir pasakos motyvus panaudoti savo patirčiai išreikšti yra labai būdinga Aisčiui. Ir eksperimentuodamas kalbos galimybėmis įsiveda tą modernę kalbos problemą. Bent jau katarsiją mes tikrai matome, kad jis pradeda jausti abejoti žodžio galimybėmis išreikšti vidinį pasaulį. Patirties. Ir tai, kaip kitas supranta, tai nereiškia, kad, tai reiškia, kad kitą suprasti gali visiškai kitaip pagal savo asmeninę patirtį. Jo tas kitoniškumas atsiskleidžia labai, labai stipriai. Ir tada žiūrėkime, aš kaip ir minėjau, su Aisčiu aš na, pasielgsiu taip labai, sakyčiau, na, praktiškai ir pragmatiškai ir labai pedagogiškai mokyklos kontekste, nes aš žinau, kad mokiniams yra labai sudėtinga skaityti tą poeziją ir reikia kalbėti labai aiškiai, konkrečiai ir tiksliai. Tai poetams žinau, kad nepatinka, bet pabandysiu atskleisti, išversti, net ne taip, kaip profesorius Nastopka sako į savo kinę kalbą, bet aš pabandysiu išversti katarsį ir karavaną į tokią vos nebūtinę mūsų kalbą. Aišku, ne rašiniuose rašykime na, tokiu solidesniu šiek tiek stiliumi. Nereikia rašyti, kad subjektas sako, aš tau ten tą ir tą padarysiu, ar ne. Šiek tiek subtiliau, bet kad esmė būtų aiškesnė, aš pasirinkau štai tokį kasdieniškesnį beveik kalbėjimo būdą. Išsiverskim savoką, jį turėtų būti, žinoma, nuo 10 klasės ir graikų tragedijų, kurių tikslas buvo sukelti katarsį. Tai stiprių jausmų išlaisvinimas, įtampos atpalaidavimas dėl stipraus meno kūrinio sukelto išgyvenimo. Vadinasi, mes žiūrim kūrinį, mes patiriam kažkokį tai šoką, ir kažkokia mintis ateina mums ir sakom, wow, čia tikrai taip gyvenime. Gyveno savo tą kančią egzistenciškai, tam tikrą situaciją. Ir jisai mums padovanojo vaizdinį, kuris mus sukrečia. Tokiu būdu mums nereikia išgyventi tiesiogiai tam tikro sukretimo, mes išgyvenam per meno kūrinį, bet gaunam kartu ir patirtį. Štai tokia sudėtinga galbūt beta mintis ir katarsio yra. Kam reikalinga poezija, kad šiek tiek susivoktume savyje, kam reikalinga literatūra, kad mums šiek tiek padėtų įsivaizduoti, kaip mes elgiamės tam tikrose situacijose, sudėtingose situacijose ir kodėl mums reikėtų vengti vienokio ar kitokių veiksmų. Tai dabar, ką mes matome eilėraštį, aš tik tau visą širdies gelmes atversiu, aš tau, dialoginė situacija iš karto matome, kuriamas toks intimus pokalbis. Na, bandoma bent jau užmėgsti pokalbį, kaip ir neatsako tas skaitytojas, bet į kuriamas pokalbis tarp skaitytojo ir subjekto, tokia bandoma eiti į dialoginę situaciją, subjektas pasižada būti toks atviras ir nuoširdus, koks dar niekada nėra buvęs. Kaip niekad nesakiau, ar ne? Kaip aš niekam nesakiau, šitie tokie neiginių prasme turinti žodžiai, jie tarsi sustiprina, kad aš tau papasakosiu atvirai, būsiu labai atviras ir nuoširdus. Toliau, nusiplauk nekruvinos aukos katarsiu. Vadinasi, nekruvina auka, tai mes suprantame, kad meno kūrinys skaitytojų yra tarsi nekruvinas, nekruvina auka atrodo, bet iš tiesų rašytojas tai iš kraujo ir iš tos aukos kūriamas, tai kūrė, iš kančios kūrė. Tai kitaip sakant, nusiplauk, tai skaityk mano kūrinį, kuri atsirado iš didelės kančios, iš kruvinos aukos, ir mano poezija tave apvalys,
padės pamatyti save kitomis akimis. Toks būtų būtinis, galima skito eilėrašio vertimas. Gal tiesiog padės suprasti jums, apie ką čia yra tas eilėraštis. Toliau žiūrėkime. Nesu niekad niekam sakęs, niekam pasakyti negaliu. Kodėl dabar negaliu? Nes kai bandau atverti savo širdį, man nepavyksta, nes skaitydamas poeziją, tu supranti labiau save, o ne mane. Žodis žiedas pumpurė nuvytęs, jis užmiršta į pasaulį pakeliui. Štai čia ta kalbos problema. Žiedas pumpurė nuvytęs. Jisai kaip ir žodis pažada, jau duoda viltį tam subjektui, kad jisai rašytojui, kad jisai atskleis savo vidinį pasaulį, bet iš tiesų skaitytojas supras tik taip pat save mene, o ne tą rašytoją. Tai vadinasi, rašytojas yra tas, kuris pasiaukoja dėl kitų. Jisai yra iškentęs ir papasakoja, kas jūsų laukia, jeigu įvyks vienas ar kitas veiksmas, ar taip galima sakyti. Tai žodžiai suprantami subjektyviai, aš noriu Mano jausmo nelieka, žodis priklauso ne man, tai yra kūrėjai, o tau, tai yra skaitytojai. Ir tu su tą žodį interpretuoji taip, kaip tau patogu, netgi taip galima sakyti. Ir tada tas priešinimas atsiranda, tu jie nebuvai, tu ten nebuvai, tu ten, tu niekada nesuprasi nieko met šito ir tau yra tik stiklo šukėm žėri. Vadinasi, prieš tarp aš ir tu yra labai ryški ir ką jį reiškia. Tarp manęs ir tavęs į didžiulis kontrastas, nes tu niekad nebandėjai poeziją atskleisti savo kančios, todėl ir negali suprasti, kaip man kūrėjai sunku. Tu gal net nejauti tos kančios pats. Toliau tau smulkiom stiklų šokelėm žėri, aukštos kliauto nemarioji klaikuma. Ir štai čia mes suprantame, kad klaikuma yra tai, kas neigiama, bet žėri, bet tai yra žėrėjimas vis dėlto. Tai žėrėjimas jau yra toksai estetiškas arba bent jau jaukus vaizdas. Tai kaip mes tą išverstume, tą mūsų būtinę kalbą, tau paprastam žmogui menas, kuris kyla iš kančios, tai yra klaikumos, atrodo tik kaip gražus skambus žodžius, šūkių žėrėjimas. Ir viskas. Bet iš to gražių žodžių tu gali sumodeliuoti situaciją, o kas būtų, jeigu aš atsidurčiau toje kančios situacijoje. Ir aš tada jau tarsi būnu paruoštas tai kančios situacijai, vienai per kitaip kai ribiniai situacijai, ir žinau maždaug, kaip galėčiau reaguoti, nes man jau rašytojas yra papasakojęs, jis jau pasidalinęs savo patirtimi. Tai netelpa manyti veržis dėkingumas, o čia tokia, sakyčiau, viena iš mistiškiausių eilučių, kaip aš ją aiškinčiau, aš vis tiek turiu kalbėti, esu dėkingas, kad esu apdovanotas gebėjimu giliau matyti būti ir apie ją papasakoti, kaip ir minėjau, čia tokia romantinė vizija yra, kaip tie romantikai, kurie įsivaizduoja, kad jie aukščiau visuomenės gyvena, aukščiau paprasto žmogaus ir supranta, kad na, daugiau supranta negu visi kiti. Tai čia tiesiog mes turim suprasti tą romantiko perspektyvą, aistis žiūri iš tos perspektyvos. Aš kaip ir minėjau, tai čia nėra kažkokia, tai nerašyta tiesa, ne, kad jau viskas. Poetai yra genijai, kurie mato daugiau. Paskutiniai ciklo paskaitoje mes kaip tik ir aptarsim tą mūšį dėl rašytojo ir šiuo laikiniai ypač rašytojo jau seniai yra demistifikavę šitą rašytojo pranašo vaizdinį, bet tai šis dar yra būdingas. Jisai sako, nežinau, aš pats dėl ko, o taip trokštų visas tapti dūmais ir sutirpti kruvinoj aukoj, aukotis. Kruvinoj aukoj, atsiprašau, čia aukotis ir baigėsi, čia aš jau aukotis, turėtų būti prie mano komentaro. Nežinau priežasties, bet jaučiu norą ir pareigą aukotis, kentėti ir kurti, kad paprastam žmogui galėčiau padėti, priartėti prie aukštesnės būties. Tai mes matome tą tokį kaip ir išvadą padaromą, paaiškinamą, kad tik tau nekentėti nebereiktų to paties gyvenimo kančios, trupučiu, kad džiaugsmas opoliu ir į tavo širdį perit nejučiom. Kančia man, džiaugsmas tau, klaikuma man, žėrinčios stiklo šukės tau. Vadinasi, aš paversiu žmogišką kančią, kurią ir tu pažįsti iš dalies, nes nu esi gyvenime, daugiau ir mažiau jos jautęs menu. Todėl tau mažiau reikės patirti tos kančios, nes menu virtusi kančias suteiks estetinį pasigerėjimą ir padės savo būti pamatyti kitomis spalvomis. Na, sunku man dar paprašiau kažkaip aiškinti, turbūt nežinau, kaip čia
dar aiškiau išversti tą eilėraštį, bet mintis, aš jau ne kartą kartau, pabandysiu dar kartą suformuoti, kad iš tiesų rašytojas, romantika ir neuromantika įsivaizduoja, kad kūrėjas jautriau jaučia tikrovę, jie iš tos kančios sugeba sukurti meno kūrinį, tada skaitytojas meno kūrinį supranta ir tokiu būdu yra pasiruošęs tam tikros kančios epizodam. Rašytojas yra tarsi pasiaukoja dėl paprasto žmogaus, kuris neturi įžvalgos, kad tas paprastas žmogus suprastų būties kažkokią tai paslaptį. Tai štai toks būtų vertimas. Ir kartu išgyvenama ta kalbos ir ribotumo problema, kad vis dėlto aš atiduodu meno kūrinį tau ir aš puikiai suprantu, kad tu suprasi ne mane, o suprasi save, nes kalboje žmogus randa save, o ne kitą. Taip galima apibendrinti. Aš kaip ir minėjau, čia nėra labai paprasti dalykai. Bet pasinaudoti aišku, tarkim, šitą, na, tai rodytų ganėtinai aukštą rašiniuose literatūrinį išprusimą. Toliau žiūrėkime. Taip. Tai štai ant aukuro padėjau širdį, štai aš visas atsivėriau tau. Nenorėjau niekad aš tavęs nugirdyt, tai yra nenorėjau. Pačiam pažvelgti į save. Tai kaip ir minėjau, meno kūrinys padės geriau pažinti save, įsivaizduoti, kaip tu jaustumės kančios situacijoje. Paversta į vyną mano kraują gersi, nusivalysi tu aukos katarsiu, greitai tave apleis. Ištikęs skausmas greit tave apleis. Ką mes matome, kad kančia virto svaiginančių meno kūrinių, tu patirsi sukretimą vaizduotėje, bet realiame gyvenime tau nereikės kentėti, trumpam pajusi, ką reiškia kentėti ir taip patirsi atnaujinantį sukretimą. Kaip sakant, nieko nebegaliu jau ir pridėti, nes viską kelis kartus pakartojau, tik taip kreipiu dėmesį į pačias raiškos priemonės, yra labai aiškus prieš tarp aš ir tu, aš kenčiu, tu patiri džiaugsmą, tau mano kančia yra tik tai vynas, o man tai yra kraujas. Tai suprantam, kad labai aiški, o tam tikra opozicija netgi, kad kūrėjas turi kentėti daugiau. Šitas romantinis vaizdinys, kūrėjas turi kentėti daugiau negu paprastas žmogus. Bet paprastam žmogui tai padeda. Pažiūrėkime kitas eilėraštis ir kita raiškos priemonė. Va čia mes perinam į kitą kalbos formą ir čia mes perinam į tą mintį, kad Aistis ieško kartais netikėtų tokių siužetų ir netgi pasakiškumo motyvus panaudoja taip labai neįprastai. Tai dabar kaip jisai neįprastai panaudoja čia, pažiūrėkime karavanas ir kaip aš veršiu vėlgi tą mūsų būtinę kalbą. Tai karavanas tai žmogaus gyvenimas, o karavane dalyvaujantis asmenys tai žmonės, kurie nuolat turi kovoti su įvairiais gyvenimo išbandymais. Rytų pasakos motyvai naudojami norint išsakyti gyvenimo beprasmybės jausmą. Gyvenimas ilgas, reikia daug pastangų, bet vis tiek gali neturėti prasmės. Dabar mes galim grįžti labai trumpam prie konteksto, ar ne? Ir mes štai ką randame, ar ne? Kad eilėraščiuose dera atvira emocija ir subtili intelektualinė kultūra. Susidūrimo su kasdienybės ženklų. Ir mes jau akivaizdžiai matome, kad ta mūsų interpretacija yra pagrįsta. Ir vulgaroka šiek tiek, ar ne, taip labai jau konkreta interpretacija, bet į konteksto ženklai labai aiškiai atspindi ir iš tiesų, nes estetizuojama pasaka, tai yra rytų pasakų motyvai, čia neš karalaitę subjektas, įsivaizduoja, kad neša karalaitę, ir kitas dalykas labai yra daug nuovargio ir nusivylimų. Taip, toliau žiūrim, tik nueis ir nupūs. Nykimas, praeinamumas, dingimas, kažkokios iš karto mes matom anaforos, kurios turim tą nykimą ir kartu praeinamumą fiksuoja. Tai iš tiesų mes matome dar vienas dalykas, ką turėtume atkreipti dėmesį, kad tai yra būsimasis laikas. Vadinasi, yra matoma ne retrospektyva į ateitį žvelgimą, bet į perspektyvą žvelgimą. Ne į praeitį žvelgimą, bet į ateitį žvelgimą ir matoma labai niūrios perspektyvos matomos. Tai anaforomis konstatuojama, kad gyvenimas praeis ir laikas nusineš viską, kas patirta. Viską, kas išgyventa, galima taip sakyti. Ir nupūs vėjelis pėtsakus ten mano ir nupūs kelius. Gyvensi, stengsiesi, bet išnyksi iš šio žemės ir būsi užmirštas. Viskas labai aišku tokia konstatuoti, taip kaip sakant, būtiškai, kaip kirvino kirsta. Tik tai trokš dar klikės nebus. Trokš,
ar ne, tai vis kažko trūks gyvenime, tik tai tie išvargusius kaklus ties, tai yra tas tiesimas nuo nuovargio, pavargsti nuo nuolatinio ieškojimo, dar platesnės bus tos smėlio marios, tai vėlgi atrodo, kad ne, nėra jokio kelio pabaigos, yra tik tai nėra jokios vilties gyvenime ir dar klaikesnės bus, tai yra ne paguoda gausi, bet iš tiesų patirsi beprasmiškumo įspūdį, galima taip sakyti. Tai čia labai didelis pesimoksnis, pasakos motyvai, kurie einama tiesiog na, labai liūdnas ir neurustus įlėraštis. Beje, mes po to ir optimizmo šiek tiek gausim, mes analizuosim dar tokį įlėraštį laimės link ir bus tokia, matysime, koks įvairus yra aistis ir laimės link irgi gyvenimo kelionė, bet optimistiškesnė jo tokia versija, tokia labai smagi ir tokia šmaikšti, net toks labai keista situacija, Charles Chaplinas ten panaudotas ir kitas. Tai čia mes dar prie to prieisime. Tai kol kas, ką mes turim, kad iš tiesų labai daug niūrumo ir matoma ateitis tik tai juodomis spalvomis, ir nėra vilties, gyvenimo beprasmybė labai, labai didelė. Toliau žiūrėkime, kas rašom ar ne. Nešiais, kada didžiam viziriui keičiasi laiko perspektyva. Ir kai skaitome eilėraštį, mes visada iš tiesų turime atkreipti dėmesį, kokiu laiku kalbama ir kokią tai simbolinę prasmę gali turėti. Tai nešė jis, kada jis didžiam viziriui, nešė šachų karalaitę dovanų. Tai mes galime aiškinti, kaip. Pirmiausia, kalbam apie ateitį, paskui periname į praeitį. Tai mes suprantam, kad koks santykis tarp praeities ir ateities. Ateities viziją mes konstruojam iš praeities patirčių. Tai čia irgi subjektas labai panašiai. Taip, kam mums gyvenimas atrodo toks, kokį mes esame jį patyrę. Tai pesimistiška ateities perspektyva ir kyla dėl skausmingų patirčių. Prabylama būtuoju kartiniu laiku, subjektas žvelgia į save iš distancijos, mato save praeityje. Tai nešė šachui karalaitę dovanų. Mes pasakos motyvas panaudojamas, ar ne? Tai čia gal ir seksizmo neprirašykime mes čia, bet iš esmės pasakose taip jau yra ten tose senovinėse. Tai aistis tik panaudoja motyvą ir karalaitė čia aišku kaip tikslas, ta, nunešti karalaitę dovanų, tai yra tam tikras tikslas. Kadaise jis turėjo tikslą, stengėsi jį pasiekti, teko eiti ilgą ir sunkų, kelią per tą patį smėlį, per tą patį tyrą. Bet tyrų, kai trojkų pranugaris krito, atkreipim dėmesį sunkumai, kaip tu be karavaną nuneši be kupranugario. Subjektas siekdamas tikslo nieko negavo, tai ir po reto karavanas tyruos nieko nerado, tik daug prarado, čia net beveik aiškinimuose eilėraštis. Tik šakalai lojo, tai hienos juokėsi. Juokėsi iki ryto, kol iškrito visi. Taip mes matom lyg ir darnų tą tokį bandymą rimuoti kryžminiu. Atsiranda kas tokio būtinio kalbėjimo. Kaip aiškinti šitą simboliškumą? Vėlgi, poetiniuose tekstuose viskas tarsi turėtų būti simboliškai. Tai nuolatiniai praradimai sukelia beprasmybės jausmą, kuris išreiškiamas suardant rimą. Tai priartėjimą prie kasdienio nepagražinto kalbėjimo, kuris sutikė konkretumo tiksliau ir aiškiau, be pagražinimų leidžia pasakyti, kad tikslo siekimas davė tik praradimus. Iškrito visi, tai viską aš praradau. Taip, ir tada paskutinės dvi strofos. Ką nuėjęs pasakysiu aš didžiam viziriui, ką aš šachui pasakysiu į akis. Ką sutrikimas ar ne yra tas toks klausimas, ką aš padarysiu, ką aš dabar darysiu. Tai grįžtama į dabartį ir kalbama apie ateitį, vėl keliamas gyvenimo tikslo klausimas. Ir subjektas supranta, kad neišnaudojo gyvenimo dovanos ir jie apėmė baimę, kad taip savęs ir neįprasmins ateityje. Štai taip tokia būtų gal interpretacija. Man atrodo, kad galima, nors tom interpretacijom vėlgi labai daug įvairių yra niuansų, nes kartais rašytojai vienaip visai pasako, kai kritikai kitaip visai vertina ir paskui net ir ginčių kyla. Tai man mokiniai vieną kartą irgi tokį pokštą iškritė, mes analizavom šio laikinės poetės eilėraštį vienos ir jie nusprendė parašyti poetį, paklausti, ką eilėraštį norėjo pasakyti. Ir tada iš pradžių jie klastingai palaukė, kol mes išanalizuosim tą eilėraštį. Ir tada jau, tik tai tada sakė, kad poetė kitaip sakė. Bet ten labai panaši iš tiesų interpretacija. Buvo tik tai tam tikras detalės, gal kitaip interpretuoti galim. Tai su poezija, kai mes bandome ją konkretizuoti, iš tiesų galima
ir prašauti, bet kol kas, man atrodo, tai, kas čia yra jungiama, labai atitinka visą tą teksto logiką, kad vienas motyvas palaiko kitą. Tai paskutinė strofoje, ką matom, kas tikės, kad karalaitė mirė, kas jos kapą tyruose ras ten, netikės man niekad didysis vizyris, netikės ir šachas man. Kyla baimė, dabar kokia baimė, kad niekas nepatikės, jog tikslą pasiekti subjektas stengiasi ir netikės ir šachas man. Tai liūdnai konstatuojama, kad iš didelio noro įprasminti gyvenimą galiausiai lieka tik baimė ir beprasmybė, nieko nepasiekiai, o kadangi neturi ką parodyti, tai niekas netiki, kad stengiasi. Tai štai tokia, kaip sakau, konkreti galbūt interpretacija, galima ir paskirsakuoti ją, bet jeigu mes, labai svarbu, kad kai mes interpretuojame, vienas įvaizdis būtų susijęs su kitu įvaizdžiu, tai čia jeigu mes įsikėlėm tikslą ir paskui atsiranda baimė, kad kažkokia aukštesnė jėga kaip viziris turės aiškintis subjektas, tai aišku, tada mes kyla klausimas, kad iš tiesų, vadinasi, gyvenimas tada yra kažkoks, na, gal ir nepasiektas tikslas tada, už kurį reikės kažkam atsiskaityti. Tai aukštesnė jėgai, tai ta, kuri davė gyvenimą. Tai šita interpretacija vėlgi, priimkime ją sąlygiškai, kaip mano vertimą į būtinę kalbą poezijos, galima ir subtiliau, ar ne, jeigu jautresnės, ten esat išvalgesnė patys susikurti savitą interpretaciją, svarbu, kad viskas atitiktų teksto ženklus. O kuo šitas aišio eilėraštis įskirtinis, tai mes turim tą tokį labai asmenišką, tokį specifinį jo kalbėjimo būdą, tai būtent pasakiškumas ir pesimizmui perteikti čia yra panaudojimas. Vadinasi, jau atviro kalbėjimo čia kaip ir neužtenka kažkokio filosofavimo pasaka, kuri tarsi turėtų baigtis sėkmingai, čia baigėsi nesėkmingai ir virsta tokio pesimizmo bylojimu. Va tokia modernios poezijos raiška, būtent įjungiant kultūrinį tokį kontekstą. Taip, ir tada paskutinis eilėraštis, tai yra Laimės link, tai visiškai kitokia karavano versija mes čia turime, čia gyvenimas suvokiamas kaip sunki kelionė, kurioje patiriama daug nuopolių ir pakilimų, ir nors ta kelionė sunki, sulaukiama ir pašaipų, bet vis tiek beprasmybės jausmo nekelia ir subjektas tarsi pajunta, kad laimė ir prasmė yra ne konkretus rezultatas, o pats ieškojimo procesas. Ir čia yra nuoroda, kurią paspaudžius rasite valstybinio VB rašinį, kuris įvertintas 97 balais, ir ten yra būtent pasirinkta šitų eilėraščių ir šitą interpretaciją. Ten yra dvi pastraipos Baranausko ir Aišio pastraipa tikrai yra stipri, ir ten labai, sakyčiau, kokybiškai, kas teikia ramybę, o ramybę teikia ir susitaikymas, kad ne rezultatą reikia gyvenime pasiekti, o tiesiog stengtis ieškoti ir pats šitas susitaikymas, kad procesas yra prasmingas, jau gali padėti tam subjektui išgyventi, subjektui gali padėti, žmogui gali padėti nusiraminti. Dabar dėl kaip su kontekstu ir su modernė situacija sietosi, tai kaip ir minėjau, Aistis yra modernus dėl to, kad ieško labai savitos kalbos. Ir šiuo atveju tai yra neįprastas vaizdo, ekspresyvus vaizdas, kadaise la Charlie Chaplin žingsniu, tai tas Charlie Chaplin žingsnis, kažkaip į poetinį pasaulintis, toks, sakyčiau, ekspresyvus ir neįprastas vaizdas. Ypač romantikai, na, jie vengia apskritai tokių žemiškų populiariosios kultūros, pavadinkim taip, simbolių. Ir galiausia labai paradoksali situacija. Aš juokdariu tapau, bet nuostabi man ta kelionė rodys. Na, kam atrodo, norėtųsi būti juokdariu ir kas džiaugtųsi tapęs juokdariu. Ir štai tokiais įvaizdžiais neįprastom kombinacijom išreiškiama būtent paradoksais ir ekspresyviais vaizdais išreiškiama ta būtent gyvenimo kaip kelionės, kurioje svarbiausia judėti į priekį idėją. Tai jau nebereikia atviro kalbėjimo, nereikia kažkokios filosofavimo didelio. Tiesiog užtenka Charlie Chaplin'ą jungti asociacijas, tas toksai lengvas, krypuojantis žmogelis. Ir galiausia sakyti, kad aš nuostabi man tą kelionę, nors ir aš juos darysiu, bet man pačiam tai yra prasminga. Tai pastraipą galima pasiskaityti ir tiesiog pasianalizuoti. Jau aš, kaip sakant, jos atskirai nekomentuosiu, mano galva stipri pastraipą ir dar galima tada ir su mokytojais kartu pasianalizuoti. Ir gal pasakyti, na, kažkaip sustiprinti arba rasti kažkokių detalių, kuriomis galima pasinaudoti ir savo rašiniuose. Ir literatūrinė pastraipa, tada čia yra gyvenimo prasmės klausimai literatūroje ir čia yra pasiremta katarsiu,
Ir labai įdomus teiginys, ar ne, paimtas, kad įprasmina savo gyvenimą kurdamas ir tada analizuojama, kad vis dėlto ta kūryba eina per kančią, tada pažiūrėti galima į tą pačią raišką, kad iš tiesų yra panaudojami tie motyvai, kuriuos mes čia ir aptarėme. Taip, tai čia aš tiesiog porą sekundžių irgi palieku šitą pastraipą, kad jeigu norėtumėte, galėtumėte pasistabdyti ir pasiskaityti, pasižiūrėti. Labai, sakyčiau, ir stilius geras pastraipas, dėl to, kad sakiniai labai raiškus, aiškus. Ir čia yra iš mokinės kalbėjimo įskaitos pasiruoštas darbelis. Bet labai gražiai panaudota ta mokyklinė kūrinio analizė. Tačiau atsitara iškos priemonė, kad užsimės gaintimus pokalbis tarp linio subjekto ir skaitytojo, arba pradedamas pokalbis ir tada tas pokalbis virsta atvira išpažintimi. Tai dabar jau, Aisti, čia aš turiu ir pabaigti, nes mes turim dar du autorius ir turim jau beveik pusę penkių. Taip, tai dabar ką mes turime? Altorių šešėlį, turbūt bene populiariausias kūrinys tarp dvyliktokų, turbūt analizuotas ir išanalizuotas. Tai yra išanalizuoti kaip modernistinė asmens tapsmo istorija, modernistinį romaną. Dėl altorių šešėlį modernistiškumo yra ten įvairių diskusijų, jisai, aišku, yra toksai ir psichologinio realizmo atspindžių yra, bet tikrai yra ir to modernistinio romano bruožus, tai aš ir skaitysiu kaip modernistinį romaną, nors jis yra ir kritikuotas ten įvairiai. Įvairiai yra vertinama, ypač ten išeivijo altorių šešėlį buvo įvertintas, sakė, kad tai toksai vos ne kažkoks tai saloninis romanėlis ir panašiai. Bet mūsų literatūros istorijoje tai yra labai svarbus romanas. Iš tiesų pirmas tikrai modernistinis romanas, kuriame jau mes matom visus romantus, mes matome tuos vakarietiškos romantizmo, atsiprašau, modernizmo bruožus, kuriuos aš pabandysiu aptarti. Tai ir kuriuos mes čia ir aptarėm, tai yra ir psichoanalitiniai bruožai, ir kartu būtent Nyčės netgi, Nyčės tokia antžmogio teorija, bet ne tiesiog į altorių šešėlį, bet labiau per simbolistinę poeziją persiduoda. Tai pirmiausia, kodėl modernistinis romanas? Tai romanas yra vienintelis žanras, kuris susiformavo moderniais laikais, būtent jis geriausiai tinka modernaus žmogaus patirčiai reikšti, sako Mikailas Bakhtinas. Ir dėl to, kad mes galvom apie tai, kad individas tampa centru, individualizmas labai suintensyvėja. Tai čia mes ir matome, kad yra būtent altorių šešėlį yra individo tapsmo istorija, vaizduoja. Ir Milanas Kunderas ir sako, kad romanas yra savotiškas egzistencinis tyrimas, kurio tikslas parodyti žmogaus egzistencinį trapumą. Tapsmą, atsiprašau, kaip jisai tampa, ką reiškia tas tapsmas, tai vadinasi, aš buvau kažkoks ir tapau kitoks. Tai Liudas Vasaris labai aiškiai iš pasyvaus, paklusnaus vaikino, jisai tampa savo individualios būties trokštančių kūrėjų. Tai va, tas tapsmo istorija, kuri kartu, kaip sako, ar ta kaip jaučiasi tuo metu, kai dar turi paklusti tėvams ir visuomenės spaudimui, kaip atsiranda tas maištas ir noras išsivaduoti, kaip moterys veikia, seksualiniai erotiniai elementas įsijungia ir kaip galiausiai yra pasiruošama su mikroskopinės sielos analizė tikrai atliekama altorių šešėlį. Tai tapsmo istorija, aš kaip ir minėjau, būtent atskleidžiama kaip, tai orientuojantis į vieną pagrindinį veikėją ir atskleidžiant, kaip keičiasi jo sąmonė. Dabar mes ir pabandysim aptarti, kaip keičiasi ta Liudo Vasario sąmonė. Tai pirmiausia, dėl konteksto paties altorių šešėlį, tai dar kartą patvirtinimas, kad iš tiesų atitinka modernaus romano samprata, čia atsiprašau neparašyti šitie žodžiai, atitinka modernaus romano samprata, nes vaizduoja individuacijos procesą.
Individuacija yra Karlo Gustavo Jungo terminas, kuriuo jisai apibūdina būtent žmogaus tapimą asmeniu individu. Tuo metu, kai atsiranda gebėjimas pačiam gyventi pagal savo paties pasirinkimus ir savarankiškai visapusiškai gyventi tiek dvasinį, tiek finansinį visokį ten gyvenimą. Tai vaikas nėra individuacijos patyręs, nes jam dar reikia na, įgyti tam tikrus gyvenimiškos patirties, o suaugęs žmogus individuacija patiria tada, kai pradės apie suprasti kaip atskirą asmenybę, kuri gali gyventi na, nebūtinai pagal visuomenės standartus. Ir aišku, jisai atlieka mikroskopinės sielos analizę, aš tą jau kaip ir pakomentavau. Čia bus galima dar pasiskaityti, jeigu kažką tai norėsite detaliau pasižiūrėti. Ir dar vienas akcentas, kad iš tiesų, kadangi Putinas nurodytais čia metais būtent studijavo Friburgo ir Müncheno universitetuose filosofiją ir filosofijos bei meno istoriją, na, jis neišvengiamai tikrai turėjo susidurti būtent su tomis vakarų modernizmo tendencijomis, tai yra orientacija į žmogaus vidinę būtį ir kartu, aišku, ir psichoanalizė ir Nyčės antžmogis, nes tuo metu tai buvo jau didžiulė mada, jau kaip dabar sakytume mainstreamas. Ir iš tiesų mes matome simbolistinėje poezijoje, randame Nyčės antžmogio teorijos ženklus. Struktūros atspindžių. Tai dabar mes ir pabandysime perbėgti. Galbūt tekia yra matyti tą mano paskaitą apie altorių šešėlį iš psichoanalitinės perspektyvos. Aš, aišku, nestengsiuosi nesikartoti čia. Aš pateiksiu tą nuorodą, jeigu tikrai įdomi yra psichoanalitinė perspektyva, tie, kurie nematė, galėsite pažiūrėti tą. Labiau siūlysiu tada orientuotis į tą vasario tapsmo istorijos analizė jau ne iš psichoanalitinės perspektyvos, bet iš pasakojimo būdų perspektyvos. Tai irgi toksai įdomi, man atrodo, perspektyva. Ir analizę baigsime nurodydami, kokias temas ir idėjas galima išvesti šito romano iš altorių šešėlį santykio su modernizmu, kokias idėjas tas modernizmas mums pasiūlo. Tai pirmiausia, pažiūrėkime dėl simbolistinės poezijos, kaip papildomas kontekstas vėlgi, bet jūs galite Putinu pasiremti vergo arba pesimizmo himnais ir kaip privaloma autorius tekstais, kaip taip sakant, tik mes žinom, kad privalomi yra autoriai, o ne jų kūriniai. Tai dabar žiūrėkime, ką mes turime su vergu. Parašyta maždaug 8 metai prieš altorių šešėlį. Ir jeigu mes skaitome vergą arba mes skaitome pesimizmo himnus, mes matome tą pačią subjekto arba individo išsivadavimo istoriją. Na, Nyka Niliūnas iš tiesų yra pastebėjęs, kad Putinas praktiškai visą gyvenimą rašo vieną kūrinį, tai yra apie įkalinimą arba išsivadavimą. Arba įsikalinimą ir išsivadavimą. Nyka Niliūnas yra pasakęs, kad čia kaip ir Liudas Vasaris. Putinas iš tiesų kaip yra pasakęs, kad Putinas maištavo, bet niekada iki galo. Nes po to sovietmečiu jis įsitraukė į tokį dalinį kolaboravimą su sovietų sistema, jis kaip ir bandė išsisukinėti nuo sovietų, bet vis tiek dirbo lietuvių literatūros katedroje, kas neišvengiamai reiškia dalinį kolaboravimą. Būtent Nyka Niliūnas ir sako, kad iš tiesų Putinui visada reikėjo vidinio konflikto, visada reikėjo kažkokio dusinimo, nes tik taip jisai galėjo kurti. Tai čia Nykos Niliūno tokia interpretacija ir beje, altorius šitas Madagaskare irgi ten užfiksuotas yra labai gerai Vaškevičiaus tas dusinimas, kuris net nieko nekalba, tik tai dūsta Dainius, tai toksai ironizuojama, tas toksai jo galbūt nuolatinis savęs pastatymas į tam tikras konfliktinės situacijas, sąmoningai ar nesąmoningai. Vergas ir pesimizmo. Baigėsi išsilaisvinimu. Tai aš tik tai pirmos dalies ir paskutinės dalies tokias ištraukėlės parinkau. Puikus mano viešpačio namai, gyvenu aš savo viešpačio. Plačią laisvę negaliu. Tai mes matome, kad yra viešpačio namai, viešpats tai yra tas aukštesnė jėga, kuriai tu negali nepaklusti. Tvarūstų pasmerkimą, čia
pasaulis baigės ribos, baigės erdvės. Taip, nepramuši, suprašau, čia dar tik tai, taip, nepramuši. Nepramuši lakiai minčiai kieto skliauto, būsi vergas ir vergausiam žinai. Ir tas liūdnas toks konstatavimas, kad tu būsi vergas, nebūsi laisvas, nebūsi individualus, nebūsi asmenybė, negalėsi gyventi pagal savo laisvą valią. Ir galiausiai sukyla maištas, ten jisai susapnuoja moterį, jis sako, kad tu esi vergas ir tu vergausi, ir jis galiausiai pajunta norą maištauti. Negyvis aš į lūkštą įsitraukęs, tik naujos būties ir gyvasties kūrėjas. Na, atkreipime dėmesį, naujos būties ir gyvasties kūrėjas. Tai yra tas, kuris pakyla virš minios, tai yra tas, kuris išsivaduoja iš standartų. Aš sakyčiau, labai nyčiškai skamba šitoje situacijoje kaip tas antžmogis, kur erdvu, platu ir laisvė ir džiaugsminga, tartum Dievo būtum skrendanti dvasia. Tai jau ne tai, kad tu Dievas tave pakelia, bet tu esi ta Dievo dvasia. Tai, na, jau čia akivaizdi sąsaja su antžmogiu, kuris yra pakilęs ir skrenda virš visų kitų, virš minios. Netgi toje erdvės struktūroje žvelgdami mes tikrai galime matyti tą tokį antžmogišką motyvą. Visi jau laisvą į klajūną mato, bet kokią mintį slepia jis krūtiniai, nežino niekas. Ir jis galiausia sukyla ir išsivaduoja. Išsivaduoja tampa laisvasis klajūnas, tas, kuris kuria savo būtį ir savo gyvastį tarp skrendantį, plevenantį dvasę. Tai mes matome, ką, Liudas Vasaris panašia istorija, jis gal nėra tas toksai jau didelis egocentrikas, kuris save laiko Dievo dvasę kažkokią, dvasę kaip Dievas sklandančią, bet jis patiria labai panašią transformaciją, tai yra išsivadavimą iš slopinimo, savęs nuvertinimo, net noro savęs vos nenužudyti kaip poetą, iki galiausia sukilimo prieš bažnyčią, kuris simboliškai yra išreiškiamas dialogu su tėvu Severinu, mes šiandien irgi aptarsime. Pesimizmo himnas šeštasis, irgi labai panašiai. Trumpo gyvenimo didė menkystė, kaip tu plati ir galingai esi, tavo šešėliuose gyvastys vysta, merkis iš žvaigždės ir saulė šviesi. Trumpas gyvenimas, kasdienybė, pilkuma ar ne, neautentiškas gyvenimas minioje pagal standartus, mes galime išvelgti tokią simboliką, ir tada šitie dalykai pavergė dvasios laisvūną, didžio pasaulio garbingą valdovą. Vėlgi, žiūrėkime, kaip tie, kurie laisvi, laisvi klajūnai arba dvasios laisvūnai, jie yra didžio pasaulio garbingi valdovai. Na, vėlgi labai taip egocentriškai, nyčiškai, antžmogiškai skamba, aš taip sakyčiau. Ir paskui kilmusios sostai paniekinti žūną, kyla vergai maištinga Jakova. Taigi, vergo, minios ir žmonės ir antžmogiai. Štai nyčias ta sukurta teorija. Ir čia jau vergai kyla į maištingojo kovą, tai yra tie, kurie nori susikurti savo laisvą būtį ir kuriems nereikia standartų, kad nurodytų, kaip gyvenama. Tai nenurimstančios dvasios laisvūnė tavo skausmą ir laimėjimų žygį puošia dangaus aukščiausią viršūnę, skamba jo posmą ir dešimtas tygiai. Išsivaduoja ir jau aukščiausią viršūnę puošia, vadinasi, nebėra menkystės. Jeigu tik sukuri savo būtį, vadinasi, tu tampi laisvas, tu jau gali tas, kuris tu esi kūrėjas, jau nebe tas menkystė kažkoks, tai gyvenimo menkystė gyvenantis. Tugi patsai vien šešėlio šešėlis, kurs tavo vardo minioj nepažįsta, klaidžiai gūdžiai pasaulio iškėlės trumpo gyvenimo didė menkystą. Ir čia vis dėlto konstatavimas, kad kol kas nepavyksta to, aš taip perskaityčiau, kad dar nepavyksta to įgyvendinti. Bet na, mes matome išsivadavimą, norą išsivaduoti iš standartų, norą tapti laisvu, kūrybingu individu, kuris netgi perauga į tam tikrą egocentrizmą. Tai yra, kad aš esu kaip Dievo dvasia, kaip Dievas, aš esu tas, kuris paniekintai žiūriu į būtent į minę, kuri nesugeba būti individuali. Vadinasi, modernizmas čia jau suklesti visos savo individualizmu, tokiu netgi radikaliuoju individualizmu ir kategorišku individualizmu, kuris perauga į egocentrizmą, netgi taip aš galima sakyti. Tai dabar žiūrėkime, o kaip Liudas Vasaris, kaip panašiai. Tai iš tiesų Liudas Vasaris, kaip panašiai, kaip ir šitų poemų subjektas, jis siekia atsiriboti nuo standartų, išsivaduoti iš minios, tai yra iš visuomenės spaudimo ir pats kurti savo būtį. Tai mes žinome, kad tai yra poeto kunigo konfliktas, taip tradiciškai, stereotipiškai, chrestomatiškai mastant, tai ir yra, aišku, tai yra tiesa. Aš gal dar sakyčiau, kad vis dėlto šalia kunigo ir poeto konflikto mes turėtume kalbėti ir apie kunigo vyro konfliktą,
nes jis toks pat yra intensyvus ir vienas iš motyvų, kodėl vasaris renkasi mesti kunigystę, tai yra meilė moteriai, vadinasi, vyriškasis lygmuo, vyro ir moters santykis, jis yra toks pat stiprus, kaip ir poeto kunigo, tas kunigo vyro konfliktas, kaip ir poeto kunigo konfliktas, jis yra intensyvus. Taip jam kūryba yra svarbiaus, ten dvėjoja ir mesti vasaris kūrybą, mesti tą kunigystę, bijo, kad jisai sukūręs šeimą paskęs baityje, bet vis dėlto auksė jį padrasina ir jisai metą, vadinasi, meilė įkvėpia jį keistis. Galima taip irgi interpretuoti. Tai meilės linijos mes irgi negalime į vyriškosios linijos irgi neturėtume mano galvą ignoruoti ir tai tikrai nebūtų jokio interpretacijos klaida, jeigu mes įvestume, kad vasaris kaip vyras iš tiesų jaučia įkalintas kunigo statusą, lygiai taip pat kaip ir vasaris poetas. Tai vienas iš tų modernizmo bruožų, kaip ir matom, tai yra atsiriboti nuo standartų, kurie keliami vyrui arba kurie keliami poetui kunigui. Kad kunigas jau yra tas, kuris na, turi gyventi hierarchiškai labai apspręstoje struktūroje. Jis jaučia ir yra įsisąmonęs, kad psichika nėra tik mąstymas, tai racionalioji dalis. Žmogus yra ego, it ir superego sintezė, jo psichikos struktūra atskleidžiama pasakojimo būdų įvairovė, mes tai ir labiausiai gilinsimės. Čia labai trumpai ta psichoanalitinė tokia analizė. Ta paskaita, tai tik priminsiu, o jeigu esate nematę, tai galbūt suintriguosiu ją pažiūrėti, jeigu patiks šitą analizę. Tai kaip dabar mes patį Liudą Vasarį individuacijos procesą, kaip jisai tampa tuo individu? Tai viskas prasideda, aišku, jeigu tapsmas, kaip ir minėjau, tai jis kažkoks būna ir kažkoks tampa. Tai vaikystėje tėvo griežtumas ir konservatyvumas, kuria neryštingo tėvų griežtumas ir toks kontroliuojamumas, konservatyvumas, kuria neryštingo savo jausmų besigėdinančio vasario savimonę. Ir čia reikėtų akcentuoti tą tokį sceną, kur vaikystėje Liudas prisimena savo vaikystę, kur motina ir tėvas komentuoja, koks jis yra nevykęs, koks jis yra netikėlis. Ir tada Liudas sako, kad aš visą gyvenimą, pasakote, sako, kad Liudas visą gyvenimą jautė kritiškus žvilgsnius tėvų. Vadinasi, tėvai veikia traumuojančiai. Jie, tas psichologinis toksai psichologinis spaudimas yra padaromas ir žmogus Liudas tiesiog bijo sulaukti tų kritiškų žvilgsnių, todėl ir stoja į kunigystę, nes žino, kad tėvui patiktų labai matyti kunigą vyrą. Atsiprašau, kunigą sūnų. Toliau tėvo griežtumo suformuota savikontrolė sustiprina seminarijos tvarka. Mes galime sakyti, jis yra super ego žmogus, ką tai reiškia, jis įvadovavosi nustatytais standartais. Tai yra tėvų primesta tvarka, bažnyčios primesta tvarka ir jisai taip ir super ego, dėl to yra pasyvus, nes yra įpratęs klausyti. Ir dialoguose jis labai pasyvus, praktiškai dialoguose nedalyvauja pirmoje dalyje. Vadinasi, super ego nustatyta tvarka jam yra svarbesnė negu jo paties pasirinkimai. Individualūs poreikiai, tai yra it, kurti, mylėti moterį, yra slopinami ir kuriant ir idealizuotas moteriškumo vizijas. Jis galvoja, kad susikurs nepažįstamąją romantinį idealą ir jau nebereikės gyvos moteris. Deja, tai yra netiesa, nes netgi, kai jisai pradeda susikuria nepažįstamąją, jie virsta iš įpročio garbinamo idealu ir toksai net atsiranda nusivylimo būsenos, pasmerkimo vienatvėj, atbukimo jausmai, net noro save sunaikinti kūrybinį impulsą. Tai pradeda labiau stimuliuoti save tik tai kaip kunigą ir ne kaip kūrėją. Deja, šito prado negali jisai nugalėti. Kūrybinė energija išlaisvina moteriškumas ir būtent moterų provokuojami jausmai, tai yra naikinės rauks, inspiruoja ir laisvūnų. Kaip aš pagrįšiau šitą savo tezę, gal ir kiek radikalią, tai pirmiausia tuo, kad būtent vasaris su baronienė kalbėdamas, jis pradeda mąstyti apie tai, kas yra malonumas, apie tai, kas yra literatūra, apie tai, kas jos funkcijos ir apie tai, ko jis galiausiai išsižada. Iki tol nebuvo tokio pokalbių draugo, kuris provokuotų jį taip.
O auksė yra ta, kuri yra garantuoja meilę. Jis pasakydama, kad su tavim aš, jis sako, kad su tavim aš. Aš esu pasiruošusi su tavim iškesti. Ir tada tik tai jisai, Liudas Vasaris parašo tą prašymą mesti kunigystę. Vadinasi, mes matom, kad moteris atlieka esminį vaidmenį, bet jeigu mes argumentuojame, nepamirškime šitų detalių, ypač tą auksės. Bent jau aš asmeniškai sakyčiau, kad auksės momentas, kad su tavim aš turėtų būti akcentuojamas ir šitą rasite detaliau, būtent pagal šitą nuorodą nukeliavę į paskaitą, ten paskaitos pabaigoje yra būtent apie tą auksę komentuojama ir apie Rainakienės įtaką ir apskritai analizuojama iš tos psichoanalitinės perspektyvos visas romanas, jeigu tik jums atrodo įdomus. Bet galima žvelgti ir kitaip, galima žvelgti ir iš literatūrinės pusės. Dėl to tas romanas yra pakankamai patogus analizai, nes mes matome, kad vidinė transformacija spindi ir pasakojimo būdai. Aš dabar labai trumpai pabandysiu, nes mes dar ir katiliškai šiek tiek turėtume aptarti. Tai pirmoje romano dalyje dominuoja pasakojimas trečiojo asmenio ir tai yra netiesioginis vidinis monologas, kai už apie veikėjo jausmus kalba pasakotojas. Tiesiog galima taip paprastai sakyti. Tai yra, ko veikėjas pats dar. Pajusdavo, įsivaizduodavo, jisai pajaučia, jisai įsivaizduoja, bet jis dar negali savęs analizuoti ir pasakyti, kad aš tikrai tą jaučiu ir panašiai. Tai Vasaris įsižiūrėjęs į tuos didžius paveikslus visada pajusdavo galios pagarbos, bet taip pat ir prietaringos baimės jausmą, jisai dažnai įsivaizduodavo, kaip tai būtų baisu, jeigu reiktų nakčia vienam pasilikti šioje pitamsiai koplyčioj, bet na, pasakotojas atlieka visą tą darbą pasakojimą. Ir toje dalyje, kol jisai dar nepatyręs individuacijos, tai iš tiesų giliausi psichikos sluoksniai atsiskleidžia vizijų ir sapnų epizoduose. Kai ką mes turim, kad būtent bažnyčioje, kai jisai mato Liucę, vergę ir net mato vietoj kenčiančio Kristaus ant kryžiaus besgėdiškai šaiposi laiba liemenė vergė. Tai mes matome tą tokį net jau šventvagišką, blasfemišką šitą vaizdinį ir ta seksualinė energija, kur yra slopinama įgyja štai tokius maištingus pavidalus, kurie siunčia ženklus, kad Liudai eini ne savo keliu. Bet kol kas Vasaris dar nepripažįsta, kad tai ne jo kelias. Dar jisai savęs lopina, dar jisai nekalba nei dialoguose ir vidiniai monologai dar yra pakankamai reti. Bet pamažu randasi vidinis monologas, kuris iš tiesų leidžia veikėjai matyti iš vidaus ir kartu parodo, kad jis pradeda tapti egzistencijai sąmoningą, atsiprašau, čia sąmoningą turėtų būti, sąmoningą individualybę. Taip. Ir šitas monologas, kuris yra sakomas pirmo tėvų vizito metu, tai nesupras niekad, galvojo jis automatiškai kartodamas sveika Marijų antrąją pusę, štai mūsų kaimo vaikų likimas tarp mūsų ir mūsų tėvų kraunasi visai lėnės susipratimų ir jų meilė mus kankino, kartais gali žodo. Vidiniuose monologos jau pradeda jausti, kad ne jam yra ta kunigystė ir kad ne jam yra tas užkrautas kunigo kelias, kurį iš tiesų jisai pasirenka kaip ir pats, bet labai jausdamas tėvų spaudimą. Ir kas labiausiai rodo, tą individuacijos augimą mes galima kaip stebėti. Pirmiausia, pasakojimas trečiojo asmenį. Ir tik sapnai ir vizijos rodo, ko jis iš tiesų nori. Vidinio monologo yra mažai, bet vidinis monologas galiausia transformuojasi į eilėrašius ir dienorašius, kurie rodo ką? Rodo, kad iš tiesų jisai pradeda save reflektuoti. Jisai apmasto jau save, jau geba save, įsisąmonina save. Ir galiausiai visą tai paskatina dar dialogai su baronienė ir antroje dalyje jau pradeda aktyviai diskutuoti, o trečioje dalyje apie savo jausmus poreikius jisai kalba drąsiai ir ryžtingai, dalyvauja dialoguose ir tada dingsta, iš tiesų dalyvauja dialoguose ir pasyvumas dingsta ir matome aktyvų individuaciją patyrusi subjektą. Žiūrėkime, kaip jau su Vasaris, su tėvu Severinu diskutuoja. Kur kieno ar kada buvo uždrausta draugauti su moterimis ir net ją mylėti, tėvės sušuko jis vos galėdamas susivaldyti. Aš gerbiu tamstos padėti ir gerus norus, bet tai, kad tamsta paskai, yra bjaurinė sąmonė ir šmeištas. Jau jisai gina savo vertybės, jisai kol kas nieko neblogo, blogo net nebuvo padaręs,
su moterim, kaip sakoma, nebuvo turėjęs jokio kūniško ryšio, tik tai jautė tam tikrą simpatiją. Ir būtent jisai tą ir ginčijas, jisai gina save kaip asmenybę. Vadinasi, mes matome jau individuaciją patyrusių subjektą, jis jau žino, ko nori, žino, ką jaučia ir moka tai paaiškinti. Ir galima tokia apibendrinimas, ar ne, kad nuo pasakojimo trečiojo asmenų dominavimo keliaujant prie dialogų, kuriuose sakiniai ilgi, daug retorinių klausimų ir sušukimų, ryštingos intonacijos. Tokia pasakojimo būdo kaita susijusi su vidiniu įsilaisvinimu, trečiojo dalyvas aris jau yra laisvas ir aktyviai gina savo individualumą. Todėl kalba pats ir pasakotojos nėra dominuojanti pasakojimo jėga. Dėl to tai yra modernizmas. Ir kaip mes galime tada apibendrinti, kaip pavyzdžiui, jeigu mes sakom, kad tai yra modernizmas, tai aš sakyčiau, kad siejant su modernizmo bruožais galima teikti, kad vasarį kamuoja individuacijos keliu einantį žmogų kamuojančios egzistencinės problemos. Atsiprašau, stilistika, kad iš tiesų tai, ką patiria vasaris, iš tiesų patiria kiekvienas žmogus, kol jis pakliūna arba tampa individu, tai yra atskiru žmogumi, savarankišku žmogumi. Tai dabar aš siūlyčiau tokias temas, bent jau aš išskirčiau temas ir idėjas, jos labai persipinusios, aš gal komentarą, kaip čia yra su modernizmu, kaip mes čia galim susieti. Iš tiesų tai yra modernizme labai svarbi individo laisvės tema. Tai yra individo laisvės tema praktiškai dominuojanti yra, kodėl, nes individas yra modernizmo centre. Tėvų ir vaikų santykių tema irgi yra labai svarbi, nes atsižvelgiama į tą iš pagal freudistinę interpretaciją, viskas ateina iš vaikystės ir iš tiesų labai dažnai yra vaizduojami modernistiniuose romanuose vaikų ir tėvų santykiai kaip lemtingą įtaką žmogaus raidai turintys. Savirealizacija, nebijotinai individui reikia rasti savo kelią, kitaip jis nepatirs. Tai jeigu mes atsiremsim į individą, aišku, kūryba ir individualumo saviraiška. Toliau meilė, aišku, yra tas subjektyvusis pradas, kurį galima labai individualizuoti pavaizduoti ir meilė tarsi skatina individuacijos procesą, ką mums parodo vasario istorija. Toliau dvilypumas ir maištas labai susiję, nes maištas yra būtinas, kad žmogus taptų individu. Julija Kristeva, psichoanalitikė, irgi yra pasakiusi, kad be maišto neatsiranda žmogus ir asmenybė arba individas, net ir tie vaikai, kur ožius savo rodo 3 ar 4 metų, kur prasideda kritimai ir bliovimai, tai irgi yra savotriškas pareiškimas, kad aš jau esu atskiras žmogus. Tai dar labai toksai tokiam primityvokam lygmenį. Bet šitos temos jos vieno ar kitų su individuacijos procesu ir su modernizmu. Tai mes galime tikrai šitas temas, rašydami šitomis temomis, modernizmo kontekstą. Toliau aš pabaigoje paskaitos parodysiu vieną rašinį, parodysiu nuorodą, kur Liudo Vasario būtent istorija yra analizuojama iš dialogo filosofijos. Tai bus dar papildomas vienas kontekstas, gaila, kad neturėsim tikrai laiko tam aptarti, bet nuorodą aš parodysiu, tai jūs galėsite matyti ir pasiskaityti. Ten labai geras yra toksai rašinys parašytas kaip kalbėjimo įskaitos darbas, bet jame yra dialogo filosofija pristatyta labai taip koncentruotai ir jį panaudota analizuojant Vaižgantą, Putiną ir Katiliškį. Tai jūs galėsite pažiūrėti, iš tiesų papildomas kontekstas rašiniams tikrai labai tinkamas. Ar sustiprinimui, ar įžangos rašymui. Ir galiausiai tai apskritai yra toks įdomus net žmogiškųjų santykių analizės įrankis. Apie Katiliškį dėja nedaug laiko lieka, tai aš gal juolab, kad aš neturiu daug ką pridėti prie to, kas yra dar vienoje mano paskaitoje įrašyta. Tai šalia tos paskaitos tarpus galima pasižiūrėti ir tą Katiliškio Miškais ateina ruduo, kur irgi pateikiama šita interpretacija. Iš tiesų yra įdomus kuo. Aš bandysiu paaiškinti pirmiausia antraštę šitos skaidrės. Tai heterogeniškas individuacijos nepatyrusių individų pasaulis. Ką tai reiškia heterogeniškas? Jis yra labai įvairus.
individuacijos nepatyrusių individų. Vadinasi, žmonės nėra asmenybės, jie dar nesugeba kalbėti apie save, apie savo jausmus, jie nėra kaip atskiri individai, bet vis tiek jų pasaulis yra kitoks, jie sudaro tokį labai įvairų, skirtingą pasaulį, įvairovės pasaulį. Ir Katiliškis vaizduoja paprasto kaimo žmogų, kurio negalima pavadinti sąmoningu individu ir to žmogaus kaitą. Turbūt Vaižganto labai artimas dėdėmis ir dėdinėmis, kuris taip pat vaizduoja kaimo žmonės, kurie patys taip ir tarsi neužčiuopia savo sąmonės ir pasakotojas didžiausią dalį darbo atlieka. Bet Katiliškio prozoje būtent tas žmogus yra įvairių jausmų ir geismų pasaulį turintis individas. Ir tai nėra kažkoks tipas, jis gyvena savitą asmeninį gyvenimą, bet nėra tam sąmoningas tam gyvenimui. Tai čia tiesiog žmogus, kuris nelabai masto ir nelabai sugeba interpretuoti savo patirčių. Ir labai panašus, nes skaičiu tokie patys, galima tiesiog pasiskaityti, kad iš tiesų Katiliškis tokias kuris atlieka psichologinę veikėjų analizę, jisai sintezuoja šitos du pasakojimo būdus ir atskleidžia tuos pasaulį. Bet jis atsiriboja nuo aiškios ideologijos ir iš tiesų jisai nemoralizuoja, nesmerkia nieko ir pateikia ką. Iš tiesų mes matome modernistinį tokį vaizdavimą, nes matome keturias skirtingas tikrovės projekcijas. Dėl to ir labai įdomu, nors ir sunku tą romaną skaityti, bet man asmeniškai labai įdomu, nes keturi personažai, Agnė Tilius, Monika ir Doveika, ir keturios skirtingos istorijos, keturios skirtingos tikrovės projekcijos. Po to tik tai Richardas Gavelis parašo dar radikaliau tokį modernų Vilniaus pokerį, kur keturios absoliučiai skirtingos perspektyvos pirmojo asmenio papasakojimos ir dar viena iš tų perspektyvų yra šuo, ten apskritai įdomus variantas. Tai dabar kaip pasakojamos tos istorijos, tai būtent Tilius, iš tiesų Tiliaus, kokia ta Tiliaus tikrovė? Jis toks yra inertiškas vajoklis, jis skęsta migloje, nežinojime, nenumaldomas vyksmas, jis yra kontroliuojamas tokių impulsų ir pats nesugeba savęs kontroliuoti, savęs suprasti. Todėl mes žinome tą baigtį ar ne romano, kad vis dėlto romanas kuo baigėsi, kad jisai yra kaip ir pašaunamas, su Monika jau ryšys išryškėja ir galiausiai visa ta inercija ten ir nuveda. Bet jisai toksai, na, kaip stuobrys šiek tiek, ar ne, toks kaimo, kuris nieko nežino, nieko, viskas rūkė skendi ir taip toliau. Tai kas lemia jo veiksmus, tai yra toks būtent nesugebėjimas įsisąmoninti savo impulsų. Ir pasidavimas jiems. Agnė tai yra jaunatviškas impulsyvumas ir tokia švelni, svajinga, kaip pavasario sapnas labai dažnai vaizduojama. Ir suprantam, kad tas nepatyrimas, jos tikrovė labai daug modeliuoja tas nepatyrimas ir pasidavimas tokiems jaunatviškiams dar jausmams. Taip mes taip galima taip sakyti. Toliau Monika tai yra nesutvardoma aistra, toksai kaip ir gaivalas, jau nesutvardoma. Matom visai kitokią tikrovę, nesutramdoma aistros gale, tai jie, šalia jos labai dažnai jie apibūdinama tokiais atributais kaip tamsa, kaitra, gaisras ir ugnis. Jie jaučiasi praradusi savo jaunystę dėl Doveikos ir dabar nori ją atsiimti tą jaunystę. Ir tas nemąstymas ir pasidavimas aistrai, nekreipiant dėmesį galimas pasiekmes ją ir pražudo. O Doveika tai racionalus pragmatikas, jisai veikia, jisai turtos ir galios trokštis, išaltas racionalus, mato, bet jisai tiesiog yra per daug išdidus ir dėl to ir praranda Moniką, galima sakyti, dėl to, kad jisai praktiškai rūpinasi tik savimi, nesugeba įsijausti. Bet dabar ką mes turime iš tiesų, Katiliškis iš tokių keturių labai skirtingų personažų sukuria į tokį ypatingą santykių tinklą. Keturi skirtingi, tai yra inertiškas jaunuolis, svajinga mergina, ryštinga, įstringa moteris ir susireikšminęs pragmatikas. Ir jie sudaro tokį visą romano pasaulį, kuris yra įdomus ir savo santykių tinklo. Tai aš irgi čia paliksiu gal tą skaidrę, jeigu savianalizėj,
kad patys panalizuotumėt, bet apie ką mes kalbame ir kas yra pabraukta, aš tik pareiškėsiu. Tilius ir Agnė yra susieti tokio romantiško aistringo meilės ryšio, romantiško aistringo meilės ryšio ir mes matome, kad tai yra išreiškima įvardžio jie kartojimu. Jie jų ir taip toliau. Jie jaučia bendrumą. Jie tarsi vienas kitam tą dovanojo savo tą pirmąją meilę ir nenori vienas kito sudaiktinti. Bet Tilius yra per daug nepatyrę, Agnė yra per daug nepatyrusi, Tilius yra per daug inertiškas, dėl to tas ryšys negali tarp jų išlikti. O Monika ir Tilius atvirkščiai. Tai yra, jie spaudė jų glėbyje ir mes matome jis ir ji, rašoma, santykis yra fiziškesnis, juos vienyje tik tai kūniška aistra, jie iš esmės, tai čia ir mes galime kalbėti apie ką, kad yra sudaiktinimas. Ir dėl to tas ryšys negali tverti ir ar sukurti kažkokio tai tauresnio. Galima sakyti, kad jeigu jau pasiduodi tam gaivalui, tai pasiekmės vis tiek kažkokios ištinka, kad ir iš jo žinote tokia. O Doveika ir Monika, dar kitas santykių tinklas, ir tai yra koks, tai, na, jie tiesiog vienas kito. Doveika myli Moniką, bet jis jos nesupranta, Monika apskritai jo nemyli, jų santykis yra išskaičiavimo. Ir šitas ryšys negali nieko virsti tik tai su svetimėjimu. Tai vat mes ir matome, kad kapu lavono šalčiu dvelkė to gošlaus senio nama jo šliurių šlepsėjimas. Čia tas pasakojimas susitapatina su Monika ir akivaizdu, kad šitas ryšys Monikai reikalingas turtingas vyras ir statusas, Doveikai reikalinga graži jauna moteris, kuri dar sustiprintų jo kaip galingo vyro statusą ir šitas meilės, be meilės, o labiau tokiais socialiniais standartais grįstas santykis, jis ir galiausia negali sukurti jokio santykio, kuris nevirstų susvetimėjimo. Tai Katiliškis vaizduojamas skirtingas tikrovės projekcijas tuos ir tų būtent tų projekcijų santykius ir sukuria modernistiniam romanui būtingą heterogenišką tikrovę. O toliau ten galima pasižiūrėti tą kitą mano paskaitą, kur yra dar atidžiau išanalizuojamas tos Katiliškio romanas, jeigu tik tai yra noras. Ir viskas čia paskutiniai mano patarimai, mes jau nebeturime laiko, bet galima pasižiūrėti ten gaivališką prigimties lietuvių literatūroje 100 balų, kur jau buvo įvertintas labai gera pastraipa su Katiliškiu ir dialogo filosofijos taikymo galimybės, tai analizuojant lietuvių literatūrą, ten yra ir apie dialogo filosofiją pristatyti ir tikrai parašoma, kaip ją galima taikyti literatūros kūrinyje. Tai šiandien ačiū uždėmesi, ačiū, kad išlikote ir didžioji dauguma mūsų liko, nors ir tikrai ir gražus oras. Ir dabar turbūt ir nuovargis didėja, bet dar labai džiugu, kad neišsilakstome ir dar turim gyvų klausytojų, ne tik įrašo žiūrėtojų. Tai ačiū uždėmesi ir dabar klausimų turbūt bus, ar turėsim klausimų. Yra klausimų, aš atsidžiau jums nuorodą. Gerai tada. Aš tada klausimais ir pasidalinsiu. Taip, dėl modernizmo ir Nyčės, tai mes kaip ir kalbėjom, iš tiesų modernizmas, modernybė apskritai naujieji laikai siejami dar su renesansu. O Nyčia 19 amžiaus pabaiga, bet tai yra romantizmo pradžia ir pats modernizmas yra siejamas su romantizmu. Ir tai, kitaip sakant, tikrai galima priskirti, tai tikrai nebūtų fakto klaidos. Taip, ar įmanoma visuomenės superego susieti su Viskiaučiaus Madagaskaru? Ten, žinokit, aš nesiečiau, psichoanalizės aš ten netaikyčiau asmeniškai. Dėl to, kad tai yra tekstas, kuris žaidžia stereotipais ir tenai ne tai, kad visuomenė superego, bet aš vartočiau kitą dalyką, tai yra kolektyvinė sąmonė. Tai va šita kolektyvinė sąmonė, tai yra vienodai mąstančių žmonių banda, kurie na, ir būtent Ivaškevičius dekonstruoja kolektyvinius tautinius stereotipus. Tai taip atsakyčiau. Ar sėtųsi Radauskas ir Ivaškevičius menininko paskirtis, menininko kūryba? Tai dabar aš čia lyg ir nebaigta kažkas, bet kaip aš tai skirčiau šitos dalykus, nes Radausko atveju siekiama meną paversti tik tai grožio kūrimo priemonę, o Ivaškevičius turi ir tokių visuomeninių tikslų, tai yra
dekonstruoti stereotipus. Dekonstruoti stereotipus, taip. Estetizmas gali būti siejamas su romantikais, taip. Yra tam tikrų sąsajų, bet dar romantikai, jie labai rūpinasi ir tas būties paslaptimis. Aš netapatinčiau, taip sakyčiau, aš daryčiau skirtį. Ir ta skirtis kokia būtų, tai estetizmas yra tai, kuriems yra svarbu menas dėl meno, kad teiktų grožį. Aš atskirčiau šitos dalykus. Na, ir sakyčiau, kad būtų faktinė klaida taip teikti. Ir kokios trys samprotavimo temos šauna į galvą, išgirdus kiekvieną šiandien aptartą autorių, tai geras labai. Jo, bet dabar jau tikrai nepasakysiu, aš jums 12 temų, kiekvienam po 3, bet Ivaškevičius, tai man, atsiprašau, Suradausko, tai aišku, būtent kokia meno. Koks menininko tikslas, tik tai kažkaip labiausia čia siejasi, gal koks menininko santykis su tikrove, netgi gali būti. Aistis tai yra, na, su aišku yra sudėtingiau, bet aš sakyčiau, jeigu taip reikėtų iškristalizuoti, tai irgi būtent dėl ko kenčia menininkas, va, kažkas tai tokio, arba jeigu literatūrinė, tai kokia nors poetinės kalbos funkcijos literatūroje. Prie Putino tai ten savirealizacija, pašaukimo, pavyzdžiui, tema literatūroje, pašaukimo tema literatūroje arba kodėl svarbu realizuoti save, kažkas tai tokio. Ir Ivaškevičius ir Katiliškį kažkaip noriu supainioti vis. O Katiliškis tai irgi labiausiai einama, kas, kodėl svarbus moraliniai principai, jeigu žiūrėtume, kad vis dėlto arba kas lemia žmogaus charakterį, va tokios temos, kurios eina labiau į inerciją, į klaidos ir savęs nesugebėjimą sutvardyti. Arba net ir, kad kodėl pavojinga pasiduoti gaivalui, tai tiktų Monikai ir Tiliui. Turbūt viskas yra gerai. Tai ačiū labai už klausimus ir ačiū tiems, kurie dar liko su mumis iki pabaigos. Tai susitikime dar ir antradienį. Antradienį bus tęsime modernizmą, tai yra ekspresionizmas ir egzistencializmas. Tai šitos teorinės medžiagos mums dar prireiks. Tai iki.